Naujas komedijos epizodas ir nauji pas mūsų rėmėjai. Mūsų nauji rėmėjai yra ADC Rent automobilių dalinimosi platforma. Aš jais džiaugiuosi, nes jie man paskolino vieną iš savo automobilių. Tai buvo prašmatnus automobilis, Mercedes'as E-klasės. Jie man paskolino jį nuvažiuoti iki Lenkijai esančių varžybų. Ir atgal tai galiu pasakyti, kad jisai kvepėjo ir labai gerai važiavo. O jeigu jūs norėtumėte iš ADC Rent išsinuomoti automobilį, tai galite lengvai kreiptis į juos. Jų platforma yra labai paprasta ir labai patogi naudoti. Platformoje rasite nuo mažų miesto automobilių iki aštuonviečių mikroautobusų bei krovininių furgonų. Automobiliai yra visoje Lietuvoje, Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Palangoje, Alytuje, Panevėžyje, Šiauliuose. Rasite juos visose Lietuvos oro uostuose. Taip pat dar viena tokia naujiena yra, tai kad jų automobilius galėsite rasti ir Tenerifėje. Dar keli privalumai, kodėl ADC Rent yra puiki vieta išsinuomoti automobilį. Tai vienas iš jų, kad šalia automobilio rasite, kiek kelionių jisai yra turėjęs, įvertinimus jau vairavusių vairuotojų ir savininko. Galite rezervuoti automobilį be jokio stažo, su neribotu kilometražu bei draudimu. Tai yra puikios sąlygos, pavyzdžiui, nuvažiuoti iki jūros ir atgal, nes ten yra labai pigu ir labai patikima. Tai jeigu grįžot iš kokios kitos šalies ir neturit automobilių, bet norit įsinuomoti į Lietuvoje, tai žinokit, ADC Rent yra tikrai puikiai patikima platforma. Pasinaudojau, likau patenkintas, customer supportas ten yra puikus, automobiliai švarus ir varykit. Rekomenduoju, tiesiog rekomenduoju. Ei, bičiuliai, ar jūsų kompiuteris pradėjo svaigt ir jūs norite jį sutvarkyti, jį pagydyti, bet nežinot kur, nes nepasitikit kažkokiais keistais remontininkais, kurie yra įsikūrę mažose garažuose arba skersgatvėse? Jeigu atsakymas yra teigiamas, tai varykit į termopastą. Termopasta gali jums padėti. Termopastoje dirba tikri profesionalai, jie patars, kas yra blogai su jūsų kompiuteriu. Airdas buvo pasinaudojęs jų paslaugom keletą kartų, nes jo kompas užsilenkė, nes jis neturi jokios kompiuterinės higienos savo kompiuteriui. Tai jie padėjo Airdui išspręsti visas problemas. Dabar šiek tiek apie termopastą. Termopasta yra įsikūrę Vilniuje, bet jie gali aptarnauti savo klientus visoje Lietuvoje su kurjerio paslauga. Nesvarbu, kokio kompiuterio jūs turite. Ar tai yra Windows'inis, ar tai yra Apple kompas, jie pasiruošė jums padėti. Dabar, kodėl termopasta yra gerai? Visų pirma, tai gedimų diagnostika yra visada nemokama. Antra, jūs galite rezervuotis laiką pas jų iš anksto, taip sutaupysit laiko savo veikloms. Termopastoje rasite standartinės paslaugų remonto kainas, bet geriau žinokit, parašykit jiems tiesiogiai, jie yra labai linkę bedrauti ir atsakyti. Parašykite Facebook'o, parašykite Instagram'o, galbūt nesutarsite pagydyti savo kompiuterį už šiek tiek pigesnę kainą, negu yra jų tinklapyje. Bet jeigu jūs nepasitikit, ką aš sakau, tai tiesiog nueikit į jų atsiliepimų skiltį. Atsiliepimai yra geri, juos matote čia, 4,8 įvertinimas Google, tai aš manau, atsiliepimai kalba už save. Dabar geriausia vieta, jog su mūsų kodu PVS jūs gausite net 30% nuolaidą iki pat vasaros pradžios aušinimo sistemos profilaktikai su termos pasto keitimu. O žinokit, ją atlikti būtinai reikia, nes vasarytė artėja, kompiuteriukai pradės dirbti šilčiau, tai prižiūrėkit juos, kad jie negestų. Varykit termopastą, mes jais pasitikim, mes naudojamės. Manau, kad pasitikėsite ir jūs. Sveiki, ačiū, kad įsijungėt mūsų epizodą, kad žiūrit, palaikot. Labai paprašysim jūsų, jeigu neprenumeruot, prenumeruot mūsų kanalą. Palikt laiką, pasidalinti su draugais ir galit pakomentuot kažką. Ir dar turim kontribį, tai jeigu turit pinigų, mums labai praverstų. Ačiū. Jėga maratoną lausiu, smėgeriu, tai bongi. Tai pakeli štangą, pavaikštai po džymą, biški, pakalbi su žmonėm. Taip, taip, galima daryti. Taip, tada viskas tvarkoja. Per visą dieną, jeigu šimtą kartą štangą pakėlį. Nu. Bet, nu, tai jo, taip įmanoma. Tai atsikeli, blėt, kaip rankas niešti, reikia dar eit pakilnot. Na ir taip, tiesiog tesis. Ne, jo, aš suprantu. Lomkis prasideda. Jo. Būna tau, kad jeigu savo atėjai džymą, nenai, ble, kaip nusižudyti. Jo. Ai, nu jo, tai va, jo, nu tai tu alkoholikas esi tada. Aš esu tos ir ties alkoholikas, aš pripažįstu taip. Taip. Man blogai yra. Būna tos, kur tu toks jauties labai storas. Ne. Toks, ble, čia negrai viskas yra. O ne. Ir tada... O ne, aš priklausomas nuo sportavimo. O ne. Man, žinai, kokia yra silpnybė. Aš tiesiog bandau... per geras. Aš tiesiog labai atsidavęs viskam, ką darau. O aš žinai, kas užpisa, kad aš negaliu paveršti šito dalyko įdą. Jūs visą laiką žiūrėsite taip, kad, o ne, jisai teisinės, kad jis sportuoja. Ja. Taip, nes tu gali tiesiog neįt. Tai nieko nenutiks. Man tai neikti, sakyti. Nutiks, tu net neįsivaizduoji, kaip greit aš galiu tipo priaugti. Tu man duok savaitę laiko.
Tu nori pamatyti? Aš ne, aš esu girdėjęs, kaip aš būsiu plus 15. Aš esu girdėjęs, kad gyvūna būna, jeigu kai kastraciją padarai, reik labai stebėti, kad svoris nepriaugtų. Čia gali būti kažkas panašaus. Kai nupjauni kiaušų šunį, reikia iškart jam sumažinti mytybą. Jo, tu nežinojai tą, kad iš kiaušiukų visą jėgą pareina. Jo. Gali būti, taip, gali būti. Aš tarkim, jeigu nesportuoji, jeigu ilgai nesportuoji, tai taip aptingsti, net masturbacijas nebenori daryti. Welcome to my life. Bet labai, labai, labai žlugo. Eidas sako, kad nenori, bet man vis dar atrodo, kad jis turi, žinai, kur namo grįžti ir turi tą su... Žinai, ką jis turi? Jis turi... Jisai ištrenka tą tiesiog ir jis mėga taip uždės. Jisai sako, nes jis masturbuoja, bet jis turi tą dročinimo slengstį, kur vis laik praeina ir prabraukia. Vis laik užkliūdų už tos taktos. Taip. Aš pornukas nežiūriu, bet aš neskubėt, aš nesimasturbuoju. Čia skirtingai dalykai. Iš atminties drožio. Aš sakiau, pas mane tiek yra įrašyta iš praeities įrašų, kad man net nebereikia. Jo, nes tau tiesiog, čia puikus dalykas atminčiai lavinti, nes tiesiog, žinai. Aš, o nėra, kad tipo, dročiai, be porno yra, kaip, blėt, plaut rūbus upiai. Mes kitais laikais gyvenam, tai jau, mes turim technologijas. Geras palyginimas, jo. Gali būt, bet... Nu, blė, aš kaip mantas, esu man tipo, irgi dabar, kaip mantas biomės kačialka, žinai. Jis biomės dročinio. aš bijau irgi tipo, žengti tą kitą teritoriją jau dabar. Aš nebegaliu atgal žengti, aš padarau žingsnį į vieną pusę, manau. Mantas turi tą. Žinai, kad man baisiausia yra gyventi be iššūkių. Man baisiausia yra tiesiog atsikelt ir nieko nebijot. Aš daug bijau dalykų. Ne, man tas tiek daug bijo, pizda. Aš net nesizduoju, kiek aš bijau. Ne, varai pochui yra. Varai. Jis bijo savęs, kad vienu smūgiu užmuš žmogų. Nu, ble, aš nesu toks monstras. Aš kartais bijau, kad tai tiek daug pakelsiu, kad nebežinau, kiek dar kelt galima. Vau, wow, aš pasikviečiu geriausius draugus ir vėl stumiam manęs. Kodėl mums reikia daryti intervenciją jums? Intervencija, aš atsiprašau, aš turėjau 2 metus atlaikyti šitą. Ko, ką tu turėjai atlaikyti? Pat kaip kasdienės patyčias. Manęs net podcastinėje, man rašo. Aš jaučiu, esu vienintelis, kur aš pasakau, kad tu esi nuostabus ir geras draugas po podcast. Ne, šiaip iš tik labai ačiū. Jo, aš man atrodo, rimtai gali būti, kad Alzheimer'is sirgs jau. Kodėl? Aš pradėjau užmiršti dalykus. Paskutiniu metu žiauriu užmiršti dalykus. Aš užmiršau šiandien Zemkauską tiesiog. Kaip pavardė, kad aš jo, tas, kur intervartas. Man viskas, aš ne, pizda yra. Bet čia nieko blogo, matai, nes nelabai kam įdomus. Gal tada nėra tavo labai gera mintis boksą pradėti sportuoti, negalvo. Kad iškištė tą dalykį nelabai gerai kartą eina. Eirdo taktiką naudok, tiesiog nustok dročinti ir daugiau atsijais prisiminimą tau. Oi, ble, man visai prieitą savaitę atsintė bičio straipsnį, kur tipo, kad nuo masturbacijos plaukai slenk. Kas čia per bairį yra? Jo, visi aš girdėjau, kad ant delnų perėtų. Ant delnų, man glėtis jums čia, aš esu gaisim, tai daug straipsnių skirtingų, kur tipo, pliki vyrai yra seksualus moterim, tai skuskis galva. Kam tu turi tą, blėt, kaip pasairdo tą mazutą ant galvos, tai skuskį, laukam. Jis atrodo specialiai tiesiog, kuo labiau augina, kad tave erzintų. Ta grifka į mane vis laik šukuoja. Žiūrėk. Jis tiesiog, aš niekad nesikirpsiu. Viskas čia. This is me now. Ir taip baižiai tas plaukas. Atsiprašau, kad tave iš Azovstalio evakavo tavo ir kartutė. Aš šiandien norėjau sakyti, kad tu kažkada pasakysi iš tavai apie mane. Taip atrodo, jeigu jie nuotsakius, taip atrodo dabar. Bet aš gau komplimentą. Kokį? Iš Gritėno. Ai, tai iš Gritėno. Kas? Ei, paspaip! Aš vakar sutikau Gritėno. Žinai, kas yra Gritėno, jaunolį? Jo. Kas yra Gritėno? Aš jums TikToks karpau. Tai, mes Gritėnui, jis turi TikToks. Ne, mums. Ei, populiariausias filosofas. Ja, tas su... Top 10 populiariausių filosofų. Kai Donskis numirė. Čia tas reikia nors maikę. Tik dėl to. Jo, atsitikau vakar, beje nori pagirti ir numeti svorą. Labai susitvarkęs, bet jisai greit numeti svorą. Jis tai pam pam, galim šokinėti ap to. Mes čia super galiai. Jis tiesiog neuždirba. Dėl to nevalgo. Matai, jis negali kontroliuoti šito dalyko. Taip, davys gali kontroliuoti. Nepaskaičiau, nes buvo švarus drabužiai. Okay. Išlyginti gražos tikrai atrodo labai tikrai. Gal negeitėmas ten to? Arzevičius buvo. Man tas Zemkauskas sutinko tiesiog pamiršo. Jo, tai... Ką jis tau pasakė? Jisai pasakė, klausiau Svaitės rifo
ir ten šnekėjo bičiai, kad pistų Jankevičių ir tretą, nes yra gražus vyrai. Jis sakė, aš tave pišiu. Aš žiūriu tave, sako, žinai, sako, tu patenki tą pačią tipo stulpelį. Kaip subtiliai pasakė, pistų tave. Labai. Wow, kaip jis peršoko. Aš džiugos. Ką, jums yra pasakęs Gritėnus? Man tai nieko, jis net nežino, kad aš egzistuoju. Jau čia, jeigu pasakytume podcast'e apie Nėdą, būtų tas Nėdas Flanders. Nėdas, mes šiandien šnekėjom, kad Nėdas skamba kaip filmai invertėjas. Nėdas. Jis Z būtum. Kai čia netikės vardas tavo. Tu žinai, kas filmai, tu toj esi terpiai. Atsiprašau, nu taip. Jisai pradėjo į gimnaziją, kai buvo Netflix Lietuvoje. O jo, bet aš neturiu. Kodėl tau davė tokį vardą? Tai esi ką nors klausęs tevų, kodėl? Tiesiog buvo tas mamos sakė į gražumą. Bet man tėtis pasakė, sakė, jis mėgdavo iškalinėti, aš mamai sakė, jis norėjo duoti aistis vardą, nes mamai labai nepatiko. Ir jis iki paskutinės minutės tempė tą, ne, aš norėčiau, kad aistis būtų. Ne, gerai, kad Nėdas davė. Labai gerai, aistis iškalinėti. Aistis skamba kaip bičas, kuris dalyvavo muzikiniam projekte. Dabar būtum su šalikėliu tokias. Mano gyvenimas kitaip. Man aistis žmogus be plaukų yra, aš negaliu įsivaizduoti aistis, kad su plaukais būtų, aš nežinau, kodėl man aistis su plikas tai būtų. Man aistis tai dainuot turėtų kažkodėl. Jo. Bet mėgėjiškai. Toks, aš kažką laikiau. Jeigu jis nuėtų į X-Factor, jam sakytų, nu, tarp draugų gerai. Jo. Bet jis taip draugų ir dainuoja. Karaoke meistras yra. Taip. Vaikų stovykloje, tipo, pamėdus su kitu. Vaistas, kur karaoke eina blaivas, susikaupęs, tipo, pykiai prieš šupimą. Jo. Apie paketurio laus, nu. Nu, davai. Mano firminę užleiskit. Balsas jau žemės, kažkodėl. Nu, nem, davai, badai, nu. Aš noriu papasakyti, šiandien išsikvečiu taksą į studiją. Ir, nu, aš netikėm, išsikvečiu taksą, nu, žinai, pažiūrėjau, kai atvažiuos, ne koks numeris, visa kita. Jau alaus nusipirkti, ateinu, nu, žiūrėjau, važiuoja busiukas toks juodas, ir pažiūrėjau su tam numeriai. Ačiū, kur tas buvo, ne? Ir galvoju, what the fuck, aš šiaip labai bijau dėl savo gyvybės pastovį. Busiuku? Jo, aš įsikrėčiau taksą, atvažiuoju. Random juodas busiukas buvo. Visiškai juodas su juodais tamsintais langais. Kur net priekis tamsintais. Autobusiukas mikro taip sustojo, ir plikas vyras žvairą. Uždėjama iš angalos? Ne. Fuck it. Bet aš toks gal gerai, nu jis alaus nuspirsiu, pažiūrėsiu, ką darys. O priekį sėdėjai? Aš norėjau sėsti priekį, bet aš pareinu. Tu taksai įsikvėti ir tada jį alaus pirkti. Jo, nu kad greičiau viskas būtų. O net ir šį turėjau. Ne, tu jau matėjai. Ne, tai aš jau stovėjau eilėjai, nu tipa, jis greičiau atvažiavo, negu aš tikėjus. Ir įsėdu į mašiną, jis sako, jo, čia sako, dažnai žmonės tai pagalvo, sako, aš penktadienį, šeštadienį naktimis dirbu, sako, tai įsivaizduoju, pana kokią taksą išsikvėčiu, toks atvažiuoja busiukas. Bet rimtai, nu, tu pradėjai galvot, kad okay, aš įsėdau, apsižiūrėjau iškart, ar mes dviese tik tai esam. Apsižiūrėjai, kur autobus yra tie plaktukai, kurį reikės pasiimti ir gintis. Aš seniau šitą darydavau, kur aš atsisėdu į taksą vėlai vakare ir aš iškart pažiūriu, ką paranka turi žmogus. Ir antras įsijungia tas panikos etapas, kai tu atsisėdi ir girdi, duris užsidarė. Kodėl? Dėl saugumo tavo. Ja, ką, aš bandysiu išlipti iš mašinos, aš ir debilas? Nu, ja, gal bandysi pavogti. Ja, bandysi, tai jeigu jis mane gaudys, aš bandysiu pabėgti ir negalėsiu. O kiek kartų norėtų to plaktuku išdaužti langą iš tikrųjų? O kiekvieną kartą labai turėtų. Aš esu senai mašinai, tu esi, nu, apleistai išdaužęs to plaktuku langą. Bet aš taip nemoku istorijų pasakot. Žinai, čia turėjo būti jėkinga labai apie tą busiuką, bet taip. Nu, tu buvo jėkinga, tiesiog perlaikiai. Ne, jau dabar jis kritika konstruktyviai. Aš tiek laiką apie CŽV kalėjimą pasakau, kad man grėsmė yra, kai busiukas atvažiuoja vietoj taksą. Čia nėra normalu, žinai, dar šiandien Adamkus apdovanojimą gavo, aš galvau, gal aš jiem kaip prizas būsiu, kai jisai, aš šitą noriu ir įrūsiu tą vaiką atvežkit, kur reidės neištarė. Kur du tokie tik Lietuvoje yra. Pagalė, drožės, kur išykite, kai ištarėjau. Beje, šiandien, kai atsiminėjo apdovanojimą, paklausė, kaip Almai sekas, tai sakė visai neblogai, tai džiugiuosi. O, tai reiškia, čia dar plus 15 metų. Tai reiškia, dabar jie bus kujavai. Bet kartu nebuvo, ne? Bet mūsų teorija teisinga yra. Jie dviesi nevaikšto, nes vienas šildas po lempą tą bioptroną, paskui kitas eina. Nes jie būtų žino kolos receptas. Negali būti toj pačioj vietoj. Ne, čia žinai, kai namuose, kai turi vieną iPhone laidą ir abu su pana turi iPhone'us ir negali du vienu metu krauti. Vienas šildo laidą. Jo, tai...
Sveikinam Valdą Adamkų, jis šaunolis, labai senas šaunolis. Aplaujam. Jau, jau. Labai šaunolis. Buvau pasimatymę. O, nice. Ir, vėl tą patį, tą patį. Palvėl. Su jie Katiušą jau. Blėt, vėl su tom imigrantėm. Ne, jis buvo Lietuvė. Jis buvo Lietuvė. Su pabėgėlėm, kur, pirmas lasmės turi kur gyventi. Žinotų, kiek stipriai stengtis reikia. Žinai, kur pasakai vakar tie, kur buvom, kur kalbinom, kur jau laukia Lenkiai prie sienos, jau, tipo, žinai, pažeidimų žmonių. Turi kur nakvoti. Ir tiesiog vežo 12 valandų mašinai. Dabar yra visai viena dailė, bet jinai angliškai vėl nekalba. Bet ne irgi iš Ukrainos, ne? O kodėl tu šitą sakai, lyg čia nebūtų jau paskutinis, tipo, bloks? Tu toks, nu, tipo, čia kaip lyg pasiekis vieną čiūčių aukščiau būtų. Tai tu su jie nevegalis susikalbėti, viskas turėtų. Ne, aš galiu, bet aš, nu, tipo, vėl bus kaip praeit kart, jeigu aš su jie eičiau, tai aš kalbu į telefoną, jai duodu, kad išversti jį, tada man pakalbė telefoną, aš klausos, ką jį pasakė. Nu, bet, žinai, jeigu labai viskas okay, tai meilė, kruočiu. Bet tu šitą priemi kaip normą, kad jūs kalbat su vertėjui? Nu, ir. Tai su visais taip kalba. Tai aš jaučiuosi, aš man nebūdamas. Aš jaučiuosi kaip United Nations tame kambarį, kur man tiesiog kalba tiesioginis vertėjas. Kai susitinka, žinai, tas vieną ausinę. Būtų labai jėkinga, jeigu jūs pyktumėtės ir tiesiog, žinai, rašai tą telefoną. Šitie, kai būna ten turtingi, būna arba lietuviai ten, arba rusai dažniausiai, arba atvirkščiai, ne, būna turtingi britai ir žmona lietuvė būna. Ir kur kažką lietuviškai šnekia, jis, yeah, love. Fuck off my life, na. Ir jis ten kažką reikia, oi, I love you. Good, yeah, yeah. Kur atsidu, nes tos moteris vlogus daro, aš daug esu matęs tų šudnų lietuviškai, ten pa 6000 peržiūrių ir pasako, kaip persikėlė gyventi į UK, o po to, kaip grįžo su vyriu į Lietuvą. Ir tas, ir jinai nelabai angliškai kalba, o jis lietuviškai nemoka. Ir kai jie abu būna kadrė, speak. Ai, jis nelabai jis nori kalbėti. Atrodo, jie nekalba, tarp, kaip jūs gyvenat ir nekalbat. Tai savo, ne viskas perėsta man tai. Ne, tai žinai, aš, kaip sakoma, nesudėjau ginklų į stalčių. Taip. Bet turėtų labai graži būtų tada. Jeigu tu pasiruošęs esi keliauti tokią kelionę. Tai ukrainiečiai, ten viską paaiškinti. Ja, nu apie ką tai buvo jau, bet ne, ten, ta, su kuria buvo, nebuvo vėliavą jau. Ne, aš turiu maškinus. Reikia, aš su jais maškinus visu ukrainiečiu nuo jais. Teisingai, kad tau padavanojo. Taip. Vyšavanką. Ir ne, buvo vienas keistas dalykas. Aš galvoju, kaip pralošiu lidu, žinai, su jie, kaip buvau. Aš visiog pradėjau kalbėti apie dokumentikas, kurią žiūrėjau. Ir jinai paskui galiausiai, nu, aš ten šnekėjau apie depresijos pingviną, kaip vis laik depresijos pingvinas vis laik pralaužia. Paskui pergrės pirmas apie durų dokumentiką, jinai man sako, kodėl tu toks esi? Tokie jisai pastarkarė šalyje, kad... Ne, čia nebuvo ukrainietė, čia lietuvio buvo šitą. Atsipiršau. Jis tiesiog pūstos lūpas buvo. Ir jinai nemoka angliškai ir lietuviškai. Čia kita! Čia kita žmogus. Aš jau pasimėčiau. Čia kita žmogus buvo. O, wow. Du pasimatymai kažkas naujo gyvenime. Anas iš pernai metų buvo. Tiesiog prisiminiau. Kaip toliau buvo? Aš pasikeitysias. Gerai, bičiuliai, aš jums turiu prisipažinti, mane nuskemino skemeriai ir dėl to man yra ganėtinai gėda. Taip, šiandieniniam amžiui aš apsigavau ant Latvijos skemerių ir turėjau pasikeisti visus savo slaptažodžius. Galbūt to nebūtų nutikę, jeigu aš būčiau naudojęs NordPass paslaugom. NordPass tai yra tikrai nuostabi platforma, kurie užtikrins jūsų saugumą internete. NordPass sugeneruoja labai tvirtus ir kokybiškus slaptažodžius. Ką jums padės NordPass'as? Visų pirma, tai sutaupysite savo laiką. NordPass automatiškai sinchronizuoja slaptažodžius jūsų naudojamuose įrenginiuose. Kompiuteryje, planšetėje, telefone, todėl jums nebereikės savo laiko skirti, pildant tą pačią informaciją kiekviename įrenginyje. Galėsite patikrinti, ar nėra nutekintų duomenų. Su Data Breach Scanner įrankio pagalba sužinosite, ar nebuvo nutekinti jokie slapti jūsų duomenis ir iš karto sustiprinsite bet kokių galimai pažeistų paskirų saugumą. Taip pat NordPass'as turi tokią funkciją kaip Password Health. Tai yra įrankis, kuris specialiai sukurtas silpniems, seniems ir pakartotinai naudojamiems slaptažodžiams aptikti. Tai jeigu norite jausti šitame kibernetinėme pasaulyje daug saugesni, pasinaudokit NordPass'ą. O dar geriau pasinaudokit mūsų kodų PVS, nes su mūsų kodų PVS jūs gausite 2 metų premium planą su 1 mėnesiu nemokamu naudojimu. Tai nuvarykit pas juos, jie turi visą parką klientų aptarnavimą, jeigu kažko nesuprasit, jie jums paaiškins, ką daryti ir tiesiog apsisaugokit, nebūkit tokie žiopliukai kaip aš, nes aš tai pasigavau. Tik tiek.
mokytis iš mano klaidų. Taip, tai tu buvai susitikęs su lietuviu ir jai pasakai apie dokumentiką. Taip. Okay, okay. Kokį jinai dokumentiką žiūri? Tas per NTV, kur rodo. Jinai, blėt, jinai... Kur rodo, kaip nieko. Zelenskis, taip, žinai, tas, kur išdrėžo pavystą į prezidentą. Jai, man atrodo, stop kadrus, kai mirksi drėžo akim. Sumodeliuoja greitai, kaip svastikai tą tridantį pavystą. Iš kurio miesto? Jinai Vilnietė, bet šiaip iš Jurbarko. Taip lau. Aš... Ne, mes ne apie ukrainietį jau kalbam. Apie ukrainietį. Su pustom lūpom. Ja pasakė iš Jurbarko. Bing, bing. What? Greitai. Eimas jau paaišė Dubajus, kad Ukrainai toks pat miestas yra kaip Lietuvoje. Čia Kievo? Jo. Ir man tas pabuvo su ukrainietį, kur nekalba lietuviškai ir angliškai. Tad tas sutiko su tai iš Jurbarko. Ir galvo, blėt, ten geriau. Geriau susikalbė. Geriau tu nekalbėk visai. Okay. Kas jėkinga, kad Jurbarkas, man atrodo, yra laikoma žemaityje, kas yra visai nežemaičių kalba pas jas. Aš nežinau, kad čia jėkinga. Kas? Tu sakai jėkinga čia. Nu, tos ne taip, nes jie, tipo, teoriškai yra žemaičiai. Čia taip nejėkinga yra. Nes tu net nebuvęs, tai tam krašte. Tu nežinai, ką reiškia žemaičių kalba. Aš nemalosiu, man aukštaityje, dzūkyje ir suvalkyje tas pats yra. Aš žinau žemaityje, man visą kitą tas pats yra. Gerai. Kuo, pavyzdžiui, nu, vat, kuo skirias Aukštaitija, Suvalkija ir Dzūkija? Prašau. Tiesiog skirtingi regionai. Čia tas o tai, tai skirtingas dialektas yra. Nu. Kuo, bet priešyčiau man papasakot? Nu taip, pizdėjai vieni kalba, taip. Tai čia kas tokie? Dzūkai šneka labiau kaip tas išprotų pėmsas Lenkas, jo. Čia yra dzūkų labiau, man atrodo. Labai klausu, bet tokia. Tik aš nebandu tiesiog įvardys kažkaip, jis nu, aukštaityje yra... Man tai trash politikais, žinai, kur Raimondas Grinevičius yra kas aukštaityje, dzūkija, suvalkyje. O kiti, kratčiai, Marijampolės, jis matau. Jie skiriasi ir istoriškai yra aprangom ir maistais ir daug kas skiriasi. Skirtingai būti, skirtingai... Aprangomlikis atpažįstų tautinės juostas. Tautinių juostas ekspertas. Ne, tai ten yra toks mėlynas. Ten vietai mėlynas raudono, žalios, jie mėlyna raudona ir tokia geltona. Ne, čia turėlė jau kiti, vėl kiti. Ten kiti patie, vieni bulvę užkepa, o jie verda. Čia tai skirstumas. Vienu ir daugiau lenkų, turi mažiau lenkų. Aš manau, kad iš neturėjimo ką veikti, tiesiog skirstum. Negali tai būti? Ne. Dabar taip įsižeidė, kokie keturi žmonės, kur klauso. Senesniais laikais gal buvo padidesnis skirtumas tarp tų regionų. Dabar jie, man atrodo, visi panašesni. Dabar Vilniai visi su panevėžėtišku akcentu kalba. Jo, jo. Visi sako gerai. Yeah. Aš sakau, aš, pavyzdžiui, gimiau Vilniui, užaugau Vilniui ir aš su akcentais kalbu skirtingais prisigaudęs. Kokiais akcentais? Ką žinau, įvairiai žodžių skirčiuoju, kur neturėtų taip būti. Tu tiesiog kalbi. Jo, tiesiog kalbi, čia... tiesiog raidžių neištari. Kas tau yra? Tu neištari raidės. Šitas irgi. Tu raidės neištari. Šitas irgi. Jeigu reiktų parodyti, kaip kalba žmogus be akcento, tai tave parodyčiau tiesiog. A ne? Nu. Okay. Nu, jis neturi jokio akcentą. Aš visą laiką jaučiu, kad aš kalbu, ne ten sukirčiuoju kažkai nukirti. Aš mokau, kad tu blogai įtaką man padarė. Dėl ko? Dėl savo kalbos. Aš irgi mikčiat pradėjau po tavęs. Per tave aš dabar negražiai kalbu. Aš tu nesakydavai visą laiką pas jūsų. Aš sakau, pas manęs, pas tavęs. Tu visą laiką įstai, kad čia ne mano įtaka. Čia yra gražiškų bairiai. Jo, jo, čia pūrino vandens gražduose įtaka, man atrodo. Ten jau čia cheminių elementų yra. Ir gali būti, kad jeigu tave peršviestų, daug kas sužinotų apie tave. Nu ir gerai, aš esu taurasis metalas, daug jamonių gali mineralų rasti nebūtų. X-menas. Lietuvos X-menai moteris, kuris valgo smėlį. Abie jie ir aš nufilmavo, dar nepažiūrėjau, labai atsipiešau. Ai, tu tiek kartų papaustinai, pašėrinai, visai kartų galvoju. Na, aš palaikau visą laiką, bet nežiūrėjau, žinok, sorry. Šiaip jokis lekas pastarai pusmetį yra labiausiai palaikintis žmogus iš visų. Jo. Kas sėkingiausia, kad, blėt, nieks nepaprašo, man atrodo, kad visiem pohui tiesiog, žinai, būna, kur... Aš matau, kad būna kažkoks renginys ir visi dalinas. Taip. Aš galvoju, blėt, jų paprašė jaučiu. Nu, kaip kada? Būna, kad parašo jums, kad pasidalinkit. Jo, bet... Kiek tave seka žmonių, Nedai? Tik tokį jaučiu daug. Štuką du, gal. Sin Instagram'e, ne? Bet tik tokį, nu čia daug. Tik tokį. Tik tokį 2-5. O, žmonės tūkstančiai? 2-5 tūkstančiai. Gerai, ką? Bet tu populiarus esi tik tokį, ne? Taginate? Lipsinkina tavo? Jo, jo. A ką tu darai? Aš tai nežinau, ką... Man rašo vaikai messengerį, prisėdė draugus ir rašo, pasakyk sydas, vandenydas, nes aš darbiu tipo bitą, kad ten... Ir aš turiu voice message, noriu paleisti. Dai, paleis. O tau patinka šita TikTok'o šloje? Va, ne, tu kaip aš labai jaunimo atstovas,
Bet čia viskas, ką tu turi, tai negali pykti labai. Dabar, dabar darom laidą apie jaunimą, apie TikToką ir tada praspirsim ir pasimsim kitą TikTokį. Emilį pasimsim vietoje. Ne, palauk, kažkas jau taip darė. Va tokį. Jau sakys, kad kopijom, negalim. Taip, tikrai taip. Nežinau, nu tipo, aš tiesiog viską pradėjau vienu metu. Instagram'e pradėjau stengtis daugiau dalykų dėti YouTube'ą į TikToką, tiesiog TikTok'us labiausiai blow up'ino. Ir aš... Ir aš net kai einu, tipo, mes ten miestą filmavom, tu taigi klasė tokį, kur atsakyk 5 klausimus, laimėk 5 eurus. Ir einu, tipo, čia tas iš tik to, kad prie balto tilto stovėjom. Nu, prie balto tilto. Koks amžius yra tų žmonių, kaip taip sakė? Oi, vaikai, vaikai, labai, vaikai, labai, vaikai. Nepilnamečiai. Mačiau, kur savaitę trip po podcast'o, kur Emilio fanai, kur išėjau iš pamokų, kad podcast'o pažiūrėtų. Aš bėgdau dėl drakonų kovos, na, kažkas bėga dėl Emilio iš pamokų. Kažkas bėga dėl to, kad pamatytų, kaip Antano šukuosena blogėja. Sorry, bet šiauriai, jakinga. Ai, pala. Gali pasakyti sidas vandenydas. Čia aš... Kodėl čia, sa- čia, čia sapas? Čia sapo vandenydas yra. Turi žaidimą būti lepę. Aš tokiuosi, mažiausiai tris gal gavęs. Kur, tipo, eina, na. Nu, bet gerai, augini. O tavo bielka patinka? Kas? Bielka, bielka? Kaip moteris. Kaip asmenybė. Kažką nebesvaik, tam naujas gabalas išėjo. Aiškiai, jeigu jinai nedainuotų, achujienas būtų gabalas. Išleido dainą, kuris... Nebesvaik. Čia tas ir yra. Jeigu jinai nedainuotų, tai achujienas gabalas, bet jinai dainuoja ten tai. Kažkada jeigu kambėjo... jos ten nebūtų... Jo, jo, be jos achujienai būtų. Ne, byta gerai padarė. Taip, taip. Gašmeikeris, vo. Kažkada kalbėjome apie Guilty Pleasures ir aš nepaminėjau, tai man yra viršildos gabalai. Aš tikrai, tipo, man būna tokio, kur aš galvoju, ble, reikia įsijungti dabar. Klausaisi ir įsivaizduoji, kad... Kambaris ir bliuoji. Klausaisi ir galvoji, kad negali parašyti ilgesnio sakinio negu iš keturių žodžių. O jeigu aš... Pamačiau tave, eina čia gatvė. Jisai taip atkalė 7 klasės kirčiavimo pamokas. Žmoga taip, vakar, pamačiau tave. Visi turėdom tą klasioką, kur reikėdavo vaidmenims skaityti. Ir tas vienas klasiokas, kur aš, nu, jau. Skaitinsiu, ką, ble, aš laukiu savo vaidmens. Tas, kur užlagina ten, kur persikė dar žodis. Jo, jisai neį tą eilutę pataikyti, man tai dabar tie žmonės ir mykčia, ble, dabar. Bet žinai, kas yra, Viršila man padarė įtaką, kai aš, tarkim, dabar pradėjau žiūrėti daugiau to karinio podcast'o patrulio bazė. Mm-hmm. Ir ten, tarkim, pristato Viršila, kur tai pasako, kad aš negaliu negalvoti kitaip. Aš iškart suvizduoju remiu su kostimu raudonu, jau, ble, sėdė, jau laukia Jungle King'o savo. Kur man tas eistas karinius mokymus ir kur dabar ateina Viršila į mans, ble, Viršila man neįsakinės. Su Viršila. Bet aš taginė remygi Viršila. Jis žiūri, sakai, čia ne aš. Ble, aš blokinęs, man nėra negaliu taginti. Mačiau kažkada. Blokinęs tą? Mačiau kažkada Vilniui. Nes pavydė, iš pavydų užblokinę. Nes aš jį pagyriau. Nes buvome su Karosu susiporė, kurį pirmą užblokins nuo pagirų, nuo komplimentų. Ir aš prašiau Zabys gavo, sako, ne, vėjau grybo nachui ir užblokins. Sak, žino, kad šūdo dar. Čia kaip tas, kaip Dvaitos, ar visas, I know my value, tipo, aš nekrai. Jūs matėt, jis dabar naujus dantys įsidėjo. Matėt šitą, nematėt nuo? Tai pasakyk, kad metaliniai. Ne, pasakyk, kad... Aš ką noriu pasakyt, jisai, kai įsidėjo tos naujus dantys, jie labai blizgai ir jie tokie, nu, dideli yra. Ir atsimėt iš Family Guy tą seriją, kur Brian'ai dantys išmušė ir jis įsistatė tos. Tai jis taip atrodo. Man visi žmonės su baltais, blizgančiais, dideliais dantim, aš visą laiką apie tą seriją pagalvoju. Nes atrodo šiauriai nenatūraliai ir visą šitą užėmą. Jie yra per balti. Nenatūralus, atrodo kaip vienas didelis dantis tiesiog. Man žinai, kad būna... Su kapa tokia valga laikšta. Kur būna video, kaip buvo 90s Lietuva, ir tada rodo 90s amerikiečius, ir kuris visi su baltais dantim tobulai, amerikiečiai rodo dervą. Man atėjo, kas Žanas Polis Belmondo, man atėjo, tas aktorius buvo, kuris pats visą žiauriai rūdas. Visame, kai mes kalbėjome apie tuos Palangos senelius, kur jau, žinai, girdi kaip traška voda, tai jisai va toks ir ten prieš mirtį visiškai išsibalino dantistą, nu, kaip lūbas atrodo, ir blizga dar. Ble, taip jokingai, vat, kur yra tas senas mimsas, nežinau, kiek metų, kur tiesiog jododis, kai šypsos, taip, tamsoj. Tai jis taip atrodo tiesiog. Taip, jokinga. Jo. Jo, dabar žiūrėjau, jokinga. Bet mes...
Kas tai pasakė? Trys temos. Mes visą podcastą, kiek dabar yra, mes užmetinėjom link to video. Akcentai, panevežys. Aš unintentionally, bet jo, galim parodyti tą video. Tu turi man tai, ne? Kisliakas, kadangi jis yra to video atradėjęs pas mus. Net aš nepaminu, aš šitas matoje pasidalino, aš pamačiau pas Mėliauską, Simoną. Tai dabar įveskį kontekstą, nes aš jeigu įvesiu, tai labai... Labai jokinga, aš ilgą laiką pasakau, matydamas, kaip plinta multikulturalizmas Lietuvoje, mes kaip tauta plečiamės, daug pas mus tamsiau. Kodėl tu taip kalbi? Tu pradėjai taip moksliškai kalbi. Jo. Nu, tu negali nemoksliškai sakyti apie tai. Yra. Taip. Tu žinai. Na, žinai. Ei, aš taip pasakysiu, Montenegro. Šitą bairį reikėliau gavo laiko, po. Tai aš visą laiką sakydavau, kad atsies každa Lietuvoje jododis, kur per 18 gimtadienį jodo orchidėja dainuos. Tai va čia arčiausia, ką turim šitą. Taip, čia yra situacija, kad kažkas iš šitų vaikinų pateko į avariją, man taip, atrodo. Taip, man atrodo, jų draugos, man atrodo, ne jie patys. Jo, ir jų tamsiodis draugos aiškina situaciją. Draugas perspėjimo nepaklausė ir prisidarė rimtų problemų. Geriau paštakim apie draugą, kur iš šiandien raizė, kur iš prisidarė. Aš nežinau, mes va dabar atvažiavom, jis man parašė, mes dabar atvažiavom. Sako, atvažiuoju, va taip raizė pagalvojau. Atsiprašau, va taip raizė. Taip neturi būsų. Ir aš po to įsisustuoju, suku, nevažinėk, debilai. What the fuck? Man tas gerą pointą turi labai. Čia ir tu matai tikrą lietuviškumą, kaip atrodo lietuvis. Jo, jo. Nes tu, čia toks, kaip angrinėjom, balto popriaus būtų griežtas lietuvis. Užtedė ant kito kūno. Taip, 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 ir tu taip, gali taip. Suprasti. Turėsime, mes nieko visų pirmo nenorim, žiūrėti, čia yra žiauri, fainai ir gražu. Ir ne, žiauri. Ne, bet žmonės sako, kad, tipo, oi, nu, tai ką, čia yra keista, tiesiog, čia, žiūrėkit, keista. Čia dar kol kas yra keista. Ne, neįprasta, galbūt. Čia reta tiesiog. Nu, taip, nu, jo, nu, ką aš turėjom į, kad žmonės, kur mes ilgai neturėjom Lietuvoj, ir jie kalba lietuvių kalba. Nu, tikrai mes buvom kaip ta šalis, kur iki mūsų nedakeliavo tiesiog žiūrėk, niekad. Jeigu pas mus kalbėdavo užsienietis lietuviškai, jis būdavo žvaigždė. Jo. Bet kuris... Prisiminkit šitą Fumito. Fumito buvo fenomenas. Šiaip, jo. Jokinga. Čia yra tamsiodis, kuris kalba su panevežėtišku akcentu. Akivaizdžiai užaugęs panevežį. Taip. Va, ir jis vis tiek daro tą tokį, žinai, kur... Nežinau. Vieną kažkiek jau pas. A jis girds dabuvo? Jis teikia kalfai, kilovatą ir lytą. Jo. Čia ką aš noriu pasakyti, čia, kas būtų, jeigu Tanoka Berdas nebūtų išvairęs iš Lietuvos. Jeigu būtų lytas. Aš kiekvienas panašių metų gimimo turėtų būti. Jai, čia. Tanoka būtų turėtų tik 4 metų. Gali būti, kad vienas rinktynės panevežys užaidė ir... Tada ir tu čia metų video yra. Šiu, dabar. Jo, man čia naujas video. Reik pažiūrėsim, kokie ten metai. Palauk, kada aš čia TV3 pasidėjau. Vaikino reakcija į Alfa Romeo būklę verta 10 balų. Dar ir kreivas. Ai, tai čia jį va toj vietą ir prigavo. Čia taip neturi būti, man čia keista. Čia keista. Ir ta keur. Zapaskį irgi keur. Žodė, Zapaskį. Jie duodis sakantį žodį, Zapaskį keurą. Dar draugus draugą neklausė ir viskas. Čia kaip Emilis savai įsivaizduoja, jis va taip savai įsivaizduoja. Krepų pasileidžia. Ne, jis iki Riffino podcast'e savai įsivaizduoja, kad čia jis yra senė, aš Patrys O'Neill esu. Jis taip atrodo, kad jie. Jis tikis, kad diabetų susirgs vien dėl to, kad galėtų arčiau su Patrys O'Neill susilyginti. Aš taip tikiuos, kad man tą koją nupjaus. Bet. Ne, ką jam jaučiu, net nepatinka Patrys O'Neill. Tai. Kam šitam bižai? Ne, Emilį. Čia labai jakingi. Bet labai jakingi yra. Ir, nu jo, čia yra tiesiog neįprasta matyti tokį dalyką. Aš šiandien... Čia toks kultūrinis šokas, aš taip apibūdinčiau. Aš šiandien kas su podcast'o Gritienas, kur ten per LRT daro su to... Bachmetjevu. Bachmetjevu. Ir kur sako, kur kalbėjo, kad angiek lietuviai dar nėra pasiruošę, kad pas juos kažkada bus kitos odos spalvos krepšinio rinktinį žaidėjų. Bus, jo. Bus galbūt iš azietiškos tam, žinai, kilmės, bus galbūt tiesiog tamsesnio gimio kažkokiu tais. Ir angiek mes nesam pasirengę kaip visuomenė. Jisai mums padės žymiai. Bet man atrodo labai pas mus lietuvis great switching. Žinai, tas, kur iš pradžių bus vis tokie nesąmonį. Bet gerai, pamatys, kad iki, gerai iki pirmos pergalės. Taip, jau visi susitiks miestą. Ne, bet viskis malačius. Bet tas jaunuolis padės persijungti lietuvim, aš manau. Jeigu toks komandai žaidžiais, oi, nu vėl tas, jisai, eik tu, na, neįmetai visi.
Nebūt tokia. Jau kur miestą pamato po rinktynių, tai gal vakarienės pas mus viską. Ta pasme, šiaip atrodo smagu šį vagas, ne? Jo. Aš norėčiau tokį draugą turėti, tiesiog. Vietai nedabūtų, bet taip pat. Tiesiog nuo pusės podcast atėtų pakeičiam valstybės. Parašiai, kuris gyvena. Španijos. Nes žinai, dažniausiai mes matome, kad ten būna ten paris tūkstančiai vaikai, ten dar kažkas, bet kad morozų, žinai, tipo, nu, tokių moroziukų nu, nėra. Čia visiškai pilnai infiltravęsis į lietuvių kultūrą žmogus. What the fuck? Žmonės, kur vat sako, mes norėtume, vat, kad, žinai, kur būna tie, kur prieš migrantus būna, jie atvaro čia mūsų kultūros nepristą. Jo. Jie įsivaizduoja, kad visi, kas iš Irako ir Sirijos bėga į Lietuvą, vat tokia turi būt. Kur jie metus Lietuvoj pagyvena ir jau toks, ne, aš turiu į Angliją skrist. Lietuvius. Kas gali būti labiau lietuviška, negu pabėgėlis, kur nenori Lietuvoj, jūs norit Lietuvoje lygti. Jis yra tikras lietuvių, žinai. Aš kaip italas dariau ką tik. Vienas pointas, kad kas gali būti labiau lietuviško, negu pabėgti iš Lietuvos noras. Taip. Skūstis Lietuvą, jo. Lietuviai, man atrodo, ten, ar pirma ar antra, tai po labiausiai nyksinti šalis yra. Ne, tai taip, tu nesakyk. Taip, jokavom kažką taip dabar uždėjai. Tai man atrodo, kad plauk. Buvo straipsnis, paminu, ir žiūriu, tipo, ten apie Bulgariją, tipo, žinai, Bulgarija, ten jis... Wow, straipsnis apie Bulgariją. Tipo, kad ten antra, tipo, labiausiai... Ir dar tu žvengi, kokius aš dokumentinius žiūriu. Kur, tipo, antra... Aš nežinau, kas turėtų būti parašyta, kad mes sudomintų straipsnis apie Bulgariją. Tipo, paštai, kad antra labiausiai pasaulyje nykstinti tauta, žinai, galvoju. Bulgariją paspauskit ir 200 milijardų dolerių pervesim. Iš kartas. Ir tipo galvoju, okei, tipo, antra, tipo, žinai, paspaudžiu, žinai, pirmas sakinys, Lietuva yra pirma, tipo. Jie pats dėl to, kad žudomės gal. Ne, emigracija. Ir šiaip emigracija, nu. Jo. Bet pizda, va, turi, va, emigrantą vieną irgi. Va, vienas. Aš ne emigrantas, aš visiškai ne. O kodėl tu nusprendi užsienyje studijuoti? Nes ten trumpiau. Ir? MRU yra, čia va. Nu, va, dėl ko įvyko, ne. Palauk, ką reiškia trumpiau? 3 metus, ne 4. O, vienais metais daugiau, tai tu palauk, pasensi, norėsi, kad ilgiau galėtum pasimokyti. Jūs darbo gal dar neturėjus. Dabar jau nebegali išvaryti, nes nebe Europos Sąjunga, dabar nebegali gal paskolos tipo unikui ir turi mokėti tipo international fees. Tu dabar mokė pinigus už mokslą? Ne, dabar aš tipo gaunu, nes aš dar suspėjau tipo su senais. Ką tu studijuoji? Finansus. O, ble, nausėdą turim čia. O, ir noriu pasakyti, kad esu statyba draugštesnis už nausėdą, va tai va. Taip, žmogus turi iš prisiminti, va, po 60 metų. Ne duha, bus kitas. Tai šitą vakar sakė ir galiu pasakyti, kad šiandien mano reakcija tokia pati. Su meduka? Jis tiesiog užmetinės dabar, kas būsi, nebūsi patkesti. Ne tau pasirinkti pravardę, žinai. Aš tiesiog apsimetu, kad nelips. Pravardę turiu užsitarnauti. Kokia mieste? Lidze. Ai, ble. Nežinau, sako kažką tas. Neskamba, žinai, labai perspektyviai. Jums tą video geriau štai. Iš tikrųjų, tai ten žiūrėk, jėtas miestas, ten jo, belaka. Tai ir draugų jėdavadžia. Jo. Jie taip kalba? Ne, jeigu taip kalbėt, aš labiau mėgčiau buvimą Angliją. Ok, gerai. Tai visi. Tai gerai, kiek dabar viskas, baigiam. Jo, tai, ne, tai mes tai specialiai pasikėtėm, kad tai išgelbėt. Laikiau tą kortą rankovį pasiruošęs. Jei blogiausiu atveju, žinai. O tai man pačiu, galiu pats pristatyti, nes Grimas ir Maikins neplanuoja. Ne, mes tai... Mes pristatom podcast'o galia. Jaunasis komikas, Nedas Žygimantas. Ne, Žygimantas, visiškai nepristatė. Čia yra pats kaltas. Mes parodėm jo visą politikavimo biletenį su jo pilnu vardu ir pavardę. Čia nėra gera reklama, man atrodo. Rodėt jo su realiu turnyru tą. Kas nors sakė, kad Žilvino pavardė Kircheris, nesakė niekas. Gal pasimšyti. Nesakyk, tada aš, aš taip išmečiau, reikia kažkam nereikia. Aš grinai tik taip klausiu. Jo, jeigu kažkas nesat. Man parašė vakar brolis jo. Tipo, Žilvino? Jo, dėl... Jaunesnis? Jo, nežinau, purkštukas. Nežinau, fotkės. Ir tipo, parašė, kad va, sveika, aš noriu pakviesti į pasirodymą. Ten renginys bus biržose. Tipo, davai atvarykit su komunija, ten kokios ten sąlygos. O ko brolio nekti? Sako, va, mano dar brolis užlips ir aš pradžiai nežinau, kad čia broli, tipo, kad galvoju, tiesiog rašo random čivakas, ir sako, bret, mano dar brolis, aš jums pajakau čia nais. O skirtingas pavardės? Ne, Kerbelis, bet aš tiesiog, neperskaičiau pradžiai, tiesiog parašė. Kerbelis.
Tu linksminės su jo pavardė. O oh boy, oh my. Tiek gali priešilinksminės, žinai, tiesiog vieną reidę pakeiti, that's it. Žmonėm užtekos mano pavardį, pakeis vieną vardį. Žiūrėk, kas gavosi. Žiūrėk, kur nusirituliavo gyvenimas. Aha, ir dabar paska bairis apie grybelį. Nu, bet. Nu, nu. Ne. O ne, kaip man nepatinka, kad šis mano pavardės juokas. Ir prikolina. Keturis, tris minučius pasirašė. Žiūrėk, kas nesiekai, tavo pavardės publika man tai. O kitos penkias apie plikimą, ne? Kad... Ne, apie šitą kažkaip mažai jokauju dabar pastaruoju metu. Nu, išmečiau net programą. Stebėjote tos video, kai dabar evakuoja tos... Nu, tu sakai, žiūrėjai. Jo. Kur šiaip blekai baisų iš tikrųjų pagalvojus, kur ten žiūrėjai tos video prieš du mėnesius iš to Azovstalio, tai čivakai buvo kaip grimalis taip atrodė, dabar kaip nedas, taip po dviejų mėnesių antiek, tas pats žmogus, taip po... Tai pasakai, žinai, kad ten kadangi vaistų nėra, nieko nėra... Saulės. Nu jo, bet taip, yra tas, kad menkiausias kažkoks vos nesužeidimas ir realiai išlieta amputacija, nes nieko negali daryti daugiau. Tai žaizdas su izoliacija vinioji, nėra jokių nuskausmin, be nuskausminamųjų amputacijos, ten blėt pūva žaizdos. Sen ten, nu pizdėts. Tai esmė, neįsivizduok. Na, jau sakyti, žinai, būna bulvę padėti ir pamiršti, pizdai būna. Oho, tiesiog oho. Žmogų. Aš tokį palyginimą. O, toks va, žodžio virtuozas. Bulvė ir karys Ukrainoje. Geriausias raiteris Lietuvoje. Vienintelis. Geriausias. Ei, ką turi to džiaugtis. Ką turi. Kokia scena tokį raiteris. Sometimes it's good, sometimes good, sometimes maybe shit. Kokia scena tokį raiterį, aš taip pasakysiu. Podcastas atsidarys, jis leko dabar, žiūri, pirmą pradėjo, kur išvengė, išsidodžia, kur... Antras, kur gynėjai buvo bulvės. Jie nebuvo bulvės. Aš dau pavyzdį, kad jūs suprastumėt. Jo, bet... Gerai, man tai žinai, kai džymė... Gali Tai jo, žiūrėjau, aišku, lievai, hujo, bet aš manau, kad nu, kažkas buvo sutarta vis tiek, nes... Ne, nu, tai visame, jie žinotų, kas būtų, jeigu jie tiesiog pasiduotų. Tai o jiem įsakė parodas. Jo, įsakė, nežinau, generolas ir pats Zelenskis pasiduoti, čia viskas suderinta. Tikėkimės, kad tiesiog visus išlaisvins, bet aš tikiu, kad rusai neturi daug garbės ir gelbėt žmogų paskui, čia, žinai, Ukrainos herbas yra ištatiruotas. Na, blėt, nėra didelio noro pas juos, tai žiūrėsim. Man atrodo, nelabai gali kažko gero tikėtis dabar. Jo. Nu, nes, kaip mes šnekėjom, jie nelabai turi ką prires, kuriem daugiau sankcijų uždės. Oho. Tai jau per gatą su penkiam žvaigždutėm. Jo. Vienintelis dalykas, jau, tai išgelbės... Jau, Maikė persivilk nebepadėl. Tiesiog išeiti iš žaidimo. Rusai yra dabar kaip katinas nuo salą, kur daiktą, nu? Jo. Atgal pastumė, Yeah. Ne, bet jis tiesiog eina ir taip mėto daiktas, ir žinai, tai jau žinai, kad tiesiog jau per giliai yra, kad jie dabar galėtų būti, o ne, gal reiktų gražiai. Šiaip mūsų bičiulis, aš turiu vieną idėją, šiandien dariau tatuiruotę pas Algimantą ir, tipo, jisai dabar piešinį, ohujena piešinį, Putino gimimas, kur, tipo, jį pagamino robotai su dideliais bibėjais, ir, tipo, kur iš visų pusių ten, nu, žiauriai, toks futuristinis, kažkoks, labai žiauriai, žizabės žiauriai, jokingas, įdomas piešinys. Tai aš galvoju, man reikti nusipirkti ir padėti aukcioną to piešinio. Galim, jo, jaučiu. Padarysim, taip. Aš išdanai jau priešyti istoriją, kad buvo snaiperis, kur į Putiną taikės nušaut. Buvo iš tikrųjų čia? Ne, tai pataikė į galvą jam, bet į nemirė. Nes ten nėra. Kažkaip ne galva su šikna su keista buvo. Kažkokia tokia. Tiesiog nieko svarbaus nesužeidė jam. Tokia buvo idėja. Tokia tampa. Man pabėrė. Ei, ką turi, tą turi. Pamenė, kai sakė, kad nemokė pasakojų istorijų. Jo. Patvirtin. Aš pasakosiu tol, kol išmoksiu. Taip, mano tikslas yra papasakoti tokį gerą istoriją, kad aš dabar Bartuševičius pas mus podcast'e pasakoja apie kelionę ar po Ameriką, ar kur, ar su šituo autobusiu, kur pizdatų sėdi klausais. Atrodo, kad jis išrašė šitą istoriją, negali būt, kad tu dabar sakai. Jau visas savo istorijas yra apie Angliją, kit nuvažiai, blėt, langai, na, kaip atsidaro. Jo, aš nuvažiau į Angliją. Liverpool'e buvau. Ten kitaip viskas. Ten kriauklės, tu kranai. Jie ten alų penktą dienos geria. Ką ten dar matėjai? Nieko. Aš sakau, išmės kitą intervą, ėmė, blėt, žmonėm, aš nežinau, ką pasakyt. Ir tavęs, blėt, klausė, o tai hobiai, ką mėgstat.
Ne, turėt kitą klausimą gal kokį. Aš, aš apie nedal, kai norėjau pagirti ir nebūt. Yeah, yeah, yeah. Jaunas pradėjai, aukštas. Bėdas. Aš nelabai darau išskirtinai. Bėdas, penkios reidės vardė. Baigė gimnaziją. Yra baigęs gimnaziją. Bet man aš tai užpisa, bet tipo, tai pozityviai užpisa. Tai kas pasina, jis? Ne, nu, jauni žmonės, kurie blėt, yra protingi ir tokie, kur jo, aš tipo, žinau, ką nori, žinau, ką daryti. Nu, kur tiesiog, žinai... Plėti, kur normaliai gali pašnikėti, kai man ten nuokia. Ne, aš teodau, kad jis žino, ką nori, jeigu finansų studijuoja, tai. Ne, tiesiog man buvo saugus planas. Aš nežinau, kai, kai stojau dar, kad čia gal ta komedija, galbūt dalykai, žinai. Kada tu stoji 16, blėt? Per aš pusę metų stojau, iš tikrųjų. Jisai, kai stojo, aš, jisai man to metu siūsdavo video ir aš neperžiūrėtau. Vieną kartą esu siuntis. Veidrodė, paimtas ir atspindys ir aš. Ir aš sakau, žino tą jausmą. Ir... Gerai, kad nematė. Ne, nežinau. Nu, tiesiog... Gal gali paieškot? Ne. Aš kaip rimabinimu. Jo. Blėt, nu dai. A ką jūs studijavot? Koks skirtumas? Nieko gerai. Kam klausiu tokių klausimų, aš nesuprantu. No, atrodo, kad su Nedu dabar tai mašinai sėdėm, kur į Klaipėdą važiuojam. Ir mes net neišvažiavom iš Vilniaus. Aš jau kampirius su muštynius valgau. Dabar klausim visi, kokiai stojam prie Vilniaus. Sen įjungta radija, tiesiog įjungta, aš pats įjungsiu toj. Aš trečios dešimties savo nepradėjęs. Trečios dešimties. Su kažkaip neginčių žmonių, kai taip sako. Kodėl? O kodėl? Kur, o tai kiek tuo metu, tai bus dar 20. Tai antros dešimties, nahui trečios, trečia dešimtis, kai 30. Ką? 25 yra trečia dešimtis. A? Jo. A? Ne, trečia, kai už 30. Ne, tai, kai tai... eina trečia dešimtis. Ne. Ne, žiūrėk, tai pirma... Čia nelokiška. Tai gerai, kelintas dabar amžius yra. Tai 21. Kodėl, taigi ne 2100 metai. Čia net... Žiūrėk, čia kitaip. Jungiam tą mikrofą, lauką. Žiūrėk, daugiau. Čia kitaip viskas. Nes aš šitą jau išmokęs esu. Man užpiso, kur žmogus einantis į 40. Kiek jie metų? Aš nežinau. 20, 50, kiek jie metų? 40 ir žiūrė... 3-2. No. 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 Tai čia ne 40, jam 3-2. Bet man atrodo, kad gyčius tokį dalyką, kur šitą vieną tokią domą. Aš, blėt, tai man... Jisai, žinai, kas buvo, jis jau supratė, kad pralaimėjo. Ne, bet ne, dabar, ne. Žinai, blėt, pabandysi. Ne, ja, into deep, into deep. Ne, man rimtai nepatinka šitas dalykas, kai vis laik sakydau, kai taip, aš niekad nesuprantu, būna, kai aš nuo gimtadienis ir rašu ten tos ilgus postus. Tai tu sakai, tai tau... Įkaupiau į kažkalintą 10. Sakai, parašyk, kiek tau metų. O tai aš esu pirmoji 10 tavo nomor, man yra 9. Ne, tai, jeigu tau 19, tai bus 20. Kam sakyti, aš esu dešimtį kažką. Nes gal skamba tada. Ja, 20 metų tiesiog bus kažką. Net sakyk, kiek skamba, kad aš dar nesu. Jeigu taip kalbėsi, gal ir nebus. Čia grasinimas, kai slepite. Ne. Palinkėjimas. Pažadas. Aš negrasinu. Toks esi. Ką tu bandai įsitepti ant? Aš tiesiog bandau palaikyti pokas. Mes ginčiai visų dabar. Aš bandau... Kažką sakyt. Dar tau tas, kas nors, kur tu sūnus esi nedaštą, su kažkaip nekenčiu tų žmonių, blėt, kur roleplayina visą laiką, kur jaunesnis būna kažkas, kad sūnus. Aš tėvas. Visgi, tai sako, kad aš jo sūnus irgi open. O aš kaip nemėgsiu iš tų žmonių. Bet tai 3 metų iš mane vyresnis yra. Jeigu jūs būtume tėvas ir sūnus, tai tu būtum tas, po ką laiškina, bet sūnus jau 19, žino, kad na, ko tu man aiškinė, šešto jau geriau žiūrėjau. Kada gerim mieste ir ateina... Tai čia crossoveris yra. Ateina panus kažkokios... Ateina kažkokios kitas panus ir čia kažką... Oi, tai čia... Ir pradeda, žinai, tą su domu, kur... Oi, tai čia ten kažkokia menininkė. Čia aš dukra, kažką čia domas tie... Žinai, tos roleplayinimus. Aš kaip nekenčiu, blėt, šito, kur... Kodėl jūs nekaip saugia žmonės kalba? Ką tik domo. Ne, kur... Tai va, tai jo, jisai tėvas, o aš jo kaip dukra esu. Jis... Bet čia psiknė negalė jau. Jo, čia nes, čia jau blogai. Štai petišas, šis jau kažką pateisinti. Čia yra per žingsnį to storio stiklo akinių ir kur plaktuką vežioja su savim, kad ranka pasiekt galėtum. Iš šiaip keista, norėt, kad rybys būtų tavo tėvas. Jo, tikrai. Kur tu actually gali pasirinkti tėvą. Vėl, jis turi skirbelę. Mes tai... Ne, nepakovasi. Aš norėtum man tai, kad rybys tavo tėvas būtų. Nes Taragoda būtų tavo sesė. Ei, jau. Ei,
I'm stuck, stepbrother. Negalėjau neįdėti. What is it, stepbrother? Are you happy to see me? Įstrigau jį, broli. I'm Samantas gimbės, Samantas įbrolis. Kaip lietuviškai viskas. I'm stuck in this telescope. Aš užstrigau NASA raketoj, Mantai. Ne, ką tu darai? Sak, taip pasilenkus prie teleskopo, Mantai, ir aš matau menulį. Ne, bet tuoj pamatys. Ateina visą. Ar tu patenkintas? Darė atsispaudimus prieš tai, kad užsipomė. Ar čia tu patenkintas matydamas menulį ar mane? Ir man tiesiog teleskopo galvą iškišu savo. Šitas man buvo labiau jėkinkas, negu jų, man atrodo. Na, gerai, blėt, užteks, na, žinai, kas yra, man, aš esu pasiruošę šiandien. A, viskas, jau važiuojam. Vyktų. Žaidimą. Tai visada esi pasiruošęs. Per paskutinius gal 10 podcasto jūs mane vadinot dideliu. Jo, jo. Aš nesu didelis. Jo. Gerai, galima atsis... Nu... Aš nesu didelis. Nu, ta prasme, tu... Aš esu... Didesnis. Ne. Bet aš didesnis. Nesu didelis. Kiekvienas didelis yra už kažką didesnis, dėl to jis didelis yra. Ne, tas, nu, aš nesu didelis. Žmonės, kai sako, seni, karštis neegzistuoja, egzistuoja ne, šalčio trūkumas. Ar, ne, šalčis. Ne, šiek, nu, tu lyginai su mumis, tai tu esi. Faktai. Biometrika. Čia tu? Čia aš. Aš esu, aš buvau metro dim dviejų. Kas ten japoniškai užrašyta? Biometrika. Evaldos Karosas. Paprašy. And I love you. Galiu paklausti, nėra, kad tu šitą nuotrauką jau turėjai virš pusę metų pasidaręs, nes tu tikrai neseniai jas nedarai. Aš šiandien dariaus. Ai, ne? Taip. Man tas atrodo su to pilu, kad laikė tą, kur būna, kur vibruoja presui padaryti, ką tik nusimė tos linijos. Kaip Homeris už nugaros. Kur visą kūną kačialina, bet presą atnaiko. Aš ant masės. Aš esu dabar 8-9, aš sutrumpėjau 3 cm. Tu esi žemesnis už nėdą. Kodėl pas tave svoris yra, tipo... Aš 9-4 sveriu. Svoris yra fixed, bet pas tave ūgis keičiasi. Nes aš sutrumpėjau, aš parašiau, koks aš buvau ir koks aš dabar esu. Seniai, kai tokį krūvę ant kelių gauni, tai sumažėja pas tovi. Ta štanga pakilmo. 24-25 iš darbinio svorio. Aš turiu teoriją, kur ne 3 cm dingo, bet... Nuslinko. Gerai. Suplėmame viskas. Viskas. Tęsim mano tyrimą. Taip, taip. Pažiūrėkim į statistiką. Bet žiūrėkim. Vidutinis lietuvis yra 1,79 m. Čia buvo 14 metų. Bilgis. Čia su visa rinktinė. Čia su viskuo. Okay. 14 metų, tipo vidutinis lietuvis yra 1,79 m. Palauk, blėt, nešnekėk. Bet dabar esam kituose metuose, tai dėkim kokius plus 3 cm. Labai moksliškai. Nes ten buvo parašyta įlūtė, kad su metais tipo žmonių vidutinis ūgis didėja dėl geresnių sąlygų. Yeah. Mes tam gerai gyvenam. Henry, tu dar turi šansų. O vidutinis svoris Europoje yra kažkur apie 7-2-7-3 vyrų. Aš esu maždaug čia. Yra skirtumas dabar. Yra, aišku. Yra. Čia atrodo kaip didelis. Čia atrodo kaip didelis. Bet, pavyzdžiui, paimkim Airdą. Airdas nėra labai toli dabar nuo manęs. Airdaugis yra koks? 1,2 m, ne jaučiu. 1,2 m. Išsveria kažkur 8-5. Būtų jėkinga, kad jau kempenkis svertų, nes 1,9-4-5 gautus, kas patinka labai. Ai, nepatinka, nes subirėjo trečiasis reikas, atsiprašau. Supisau, kai man tie istoriniai bairiai atsiprašau labai. Tai jeigu žiūrimas atėsi, kad aš visai normaliai atrodo, dar turim Nedą. Nedai, tu esi iš vis 2 m, bet sveri kažkur šiam jau čia kilo. 5-4 aš sveriu. Rimtai? Aš tik tavo sesį sveriu vakar, dar kalbėjom. Kiek sveri? Ką? Kiek tu sveri? Ne, normaliai, ką aš žinau, šiam koks 9. Gal. Norėtum. Ne, aš labai mažai. O koks su jūs 4-2 m? Savaitės rifas! Man labai patinka jų podcastas. Ir einam į paskutinę mano tyrimo dalį. Jau. Tai mes dabar sulyginsim tai, ką žmonės mato. Okay. Nes jūs manot kažkaip perkriptą vaizdą. Bet tu dabar sudėsi žiūrėsi, kaip jūsų vaikas atrodo. Kas gautasi? Ir Maksas iš Šiaulių gamos. Ir kviečiam į studiją. Ir ateina. Aš uždėjau, kad būtų visiems geriau pamatyti, kaip mes... Aš nesiskiriu nuo jūsų visiškai. Jeigu aš sumerdžinsiu fotkės, mes esam beveik tas pats vienas žmogus.
Bet tu pažiūrėk, pavyzdžiui, dabar mano mėgstinį matai. Aš su šitą mėgstinį daug didesnis atrodo negu iš tikrųjų. Tu pažiūrėk, mano mėgstinį. Nu tai gerai, tai tavo mėgstinis yra labiau aptamtas negu mano. Tu didini mėgstinį, mėgstinį didina jį. Ja. Aš su to mėgstiniu neatrodyčiau, aš su to mėgstiniu atrodyčiau mažesnis už tave. Aš nesutinku. Aš nesu toks didelis. Kaip tu, jūs mane laikot. Jūs mane laikot per daug didelių ir grėsmingų. Gerai, čia galit pamatyti nuotrauką mūsų visų keturių be vaikų sustojusių šalia vienas kitų. Gal. Čia tau reiks daryti. Žinai, kas yra? Pažiūrėsim, kur vakaras nuves. Gerai, su vakarui. Mūsų blogai. Pydarai? O kas yra? Tai yra tik tabybių, gal yra pydarai? Žiūrėk, netarkim, nedas yra kodėsnis gerokai už mus. Tai žiūrėk, kad nedas taptų kaip mes, jam nereiks tenktis. Bet kad taptų kaip tu, jam reiks tenktis. Čia tam mes skirtumės. Stengtis, kad taptum kaip nedas. Tau labai neįmanoma daug. Yra. Man neįmanoma yra. Nes žinai, kas aš yra, pavyzdžiui, aš nežinau moksliškai paaiškinti man, bet jeigu tu numestum svorio, kad būtum kaip aš, tu mirtum. Tai įsivaizduok, dabar numestum, kiek tu sveri, 9-4, ne? Ja, aš sveri kokį 7, tu tavo 2-5 skills numeti, tiesiog ta širdelė sustotų. Jeigu greitai jo. Tai čiūjų. Sunyk viskas. Mirčiau iš nuo širdies išsiekimo. Koks tavo optimalus varžybos svoris yra? Tipo... Tai aš dabar metu svorį. Aš nesu didelis, bet tu turi varžybų svorį. Jūs turite varžybų svorį. Aš yra normalus dalykas. Tai... Jo. Čia keistas. 9-2, 9-3, 9, jo, kažkas tokio. Nu, nes taip asme yra tas optimalus, kada tu būna geriausiai... Jo, savo pykė aš buvau 9-2 kažkur. Tai reikia minus 2. Tada nukrenta tas rėvus, tas pilvas krenta, kur ja, bioptronika. Matai, tu didelis esi ne iš to, kaip tu atrodai, bet iš to, kaip tu mastai. Tavo širdutė tiesiog labai didelė širdutė turi mantas. Mantas ta kaulai labai... raumeningi žiūrėjai. Kaulai sitatruotėm pasiūrus, kad tai balas. Aš bandžiau kažką įrodyt, blėt. Žiūrėk, jeigu tu nesportuotum, tai viskas dingtų šitas visas jaučiu, bet tu sportuoji, tai... Mantas, jeigu nesportuotum, tiesiog visys, kas būtų be Biblijos. Na gerai, kas už tave yra didesnis open mic? Apart Visicką. Visicas, jeigu nenumės, jeigu dar priauktų svorį, jam širdelė sustot. Kas yra? Jūs tai, jeigu klausuosi... Jame gali būti, kad sustoja. Aš jokau, jis tai tik į dievą, tai viskas bus gerai tau. Tomašas didelis yra. Tomašas didelis yra. O Tomašas irgi splotus labai, nu, ta prasme. Bet irgi užskaičialinis. Bled, ne, jis tiesiog paprastas. Ar ne, tu prieitam prie Tomašo, paklausim Tomašai, tu galvoji, kad tu didesnis esi, negu vidutinis bišas būtų, ne, aš kaip nedas. Tomašas gali užsikačialinės, bet jis toks atrodo, kur nedžymė užsikačialinės. O, jo, sunkiau ūkio darbų. Jo, nuo ūkio darbų ir mes pešiom į mokyklą eidavo, ant rankų. Trumpikė, tokia bei pirštės. Nes augo Lenkų rionė, bet mokykla lietuvių buvo. Niekad nežinojo, kiek pamoko, tai visas knygas nešiodavos. Jis žinojo, bet nesuprasdavo šitą. Jis toks, okei, kiek yra 8? Svarbu, tas bičis krušūkai palikdavo knygas. O kaip lietuviškai 8? Jo. Man tiek pamokų. Kelintuotų klasį dabar. Jau metų vaikų kiek metukų. Aš vakar susitikau išėjęs iš studijos. Čia? Išvaręs ją ir 5 valandą. Ir Tomašo pirmą frazę, tai va kaip iš Lietuviai gyvenot. Ne, jis sako, jūs taip ilgai įrašinėt ir čia buvo trumpiausia, kada mes esam anksčiausia, kada išėjom. Jis nustebo, kad mes 5 valandą išėjom. Jis laukia tavęs? Ne, jis su ten varė tą armėnų restoraną. Iš kur jis žino, kad jūs ne nuo 5 ryto įrašinėjot? Aš nežinau, bet jis labai nustebo, kad mes 5 valandą baigiam dieną savo vakarą. Tad bus, susikau Tomašą prie namų. O nėra, kad jis gyvena kažkaip jo stoties. Netoli. Mūsų koža juoda buvo. Jis yra vienintelis žmogus, kur turi neperšanumą kožą. Tiesiog nes jis ant tiek storo yra. Bet jo, man tas yra didelis. O tu dar skaidri, nes jeigu čia viskas, ką tu turi, tai... Sakai, pasirašiai. Du, tai aš padariau visą rytą, karpiau save. Aš nesu didelis. Čia sunku tokiam dideliam rankom daryti. Man, tai jeigu tu užsiemi komediją ir tu esi didesnis už visus komikus, tai tu didelis. Aš tiesiog esu aukštesnis ir biški didesnis. Ne, nu supranti, hiperbolizuoja, kaip tu atrodai tiesiog. Taip, gal statistiškai tu nesi didelis, bet tu ką tik supisai ilgą laiką darai tą bairį didžiulį, tu galėjai tą pasinaudot man. Dabar tu tiesiog įrodai, kad tu nieko neypatingas.
Oho, eik tu savo, būti dideliu yra labai ypatinga. Senio. Taip, Henry svajovė apie tai. Kaip aš raulinu ant to, kad aš kūdus pas mėgį. Aš visą minutis. Laiką pavydėdau bičiams kaip Nedas. Nedas mačiūtė turi... pasmaugia, kad svorį nepriaukti. bet jau bandė. Bet tam planom rinkam labai sunku. Bet man čia kaip su vaiku imtiniauti. Čia Jimmy Karis pasakė, kad kai tau užsidedi plaukimo kostiumo skuba daivą, atrodo, kad midžetas smaugia tave. Aki golfą užsidedi. Jokinga žmonė, aš galiu daugiau anekdotų jie papasakyti. Bet čia, žinai, tiesiog tu visą laiką nori to, ko net tu pavydi, nežinau, tu sakai, kad pavydėjai. Taip. Aš pavydžiu bišum, kuris atrodo kaip antikinė skulptūra. O ne, kaip man patinka raumeningam būti. Aš iki kokių dvam... Nu, iki dvam, sakysiu, buvau kaip Nedas, visą laiką augau, ir galvau, ble, aš taip neįčiau, kad normalius rūbus galėčiau užsidėti, ir aš tiesiog nebegaliau sustoti dabar aš čia. Vaikų rūbai pigesni yra. Jo, bet su vaikų rūbais problema, kad jie per čia tai tinka, bet per rankas netinka, tu kaip slendermenas kūžą atrodo. Aš kai užaugau, nebegalėjau panų rūbų pirkti. Apatinius gali. Jo, aš esu. Bet man, žinai, kas yra, man jie per didelį. Su mani klubu visiškai nėra. Aš visiškai negaliu nešiuoti. Tu gali kaip tą borį tom pečiukai. Mano sudėjimas va toks yra. Aš neturiu jokį išplatėjimą. Man tai, kai aš pamatau Nedas, kai eina jis iš toli, jis gerai, kai būna, kai tu eini vasarą, kokiai ten Nidui ir Palangoj, ir kai pamatai, kad kokia jaunimo rinktinė, ką aš eina tokie visi tokie. Slendermenas, žinai. Slendermenas. Gynėjas būtų koks nors. Kai turi tapę žaidėją kompiuteriniam žaidimui ir tiesiog maksauti, tai ūkį nelieka daugiau nieko. Jo simsą tiesiog. Kas bus, jeigu šitą pakelsiu? Ir visą laiką darai tą, kur storumą matai. Jo, būna tas kur Nidoj tipo, ten vaikšta, žinai, kokiai parduotuvai pamatai ir tokie perlinkė, visi perdžiuvę. Ir visi su rinktinės U16 uniformom, tom žaliom, tokia būna. Bet tokie visi, žinai, tarp, aš būna, aš pasidėjau, kai būna U16-15, tai dar tokie visi nepasitikintis, tai būna žiauriai. Bet jau, kai būna U18, tai visi, žinai, pasikačialinė būna. Jo, ir tie Adomo boliai tiesiog limba laukat. Nes būna, tie, man, pavyzdžiui, niekada nebuvo šito, bet dideliem aukštiem bičiam kartais būna, kad jiem nejaukų būtų dideliem. Čelnis didelis, tada tai vaikšt, trats. Pirmas dalykas, tu atkaip dėmesi visu. Ir antras dalykas... Antras dalykas, gali būti, kad tu jauti empatiją mažiem žmonėm. Tipo, kad let, yeah. Super. Praeisiu, jūs sakyti, jeigu jis Bieliauskaitė draugauti Nedas. Koks yra numeris? Kaip stonkų sugerbėje būtų. Kuris būtent numeris? Atrodytų kaip stonkų sugerbėje. Supratau, jokin. Aš tai nesupratau, Nedai, aš paklausiau. Tiesiog. Ne, man tai kas yra, tai kartais pasakai, aš užsifilinu galvoju ir tada jau nebesakau. Okay. Tai va, kaip airdamas turbas įveikia. Ja. Gerda Bieliauskaitė, ne? Kas jokinga. Ne, nieko. Gerai, tai Gerdas, parašyk. Jūsų šeima pusryčiam koldūnus valgo? Ne, tiesiog aš šiandien atskėliu 7 ryto. Jau pagautos? Ne, čia gal kūro su jumis pasidalinti reikia. Aš čia kaip oligarkas. Jis tą gestą rodo. Ne, taip, aš tiesiog valgiau šiandien ryte pusryčiam košės, valgiau koldūnus. Aš nepusryčiau žmogus, aš nekenčiu pusryčių valgyti, man supisa visą dieną iškart, jeigu pavalgau. Kaip tau gali pusrytis tiek daug įvaryti? Nu, nes pastoji pato būna pilve man ir aš negaliu nesusikaupti. Nesvarbu, ką, jeigu taip pat yra normalus kažkoks... Batono su pienu užgeri, tau ten taip... Jeigu full meal vos, nei yra kažkoks... Kamštis. Šunų maistelį valgo, kur visi pati skrendis. Jo, man kaip nepatinka, kai kačių maistą su kefiru valgo ryte. Jo, man labai išpyčia. Alaus išgerti pusryčiam, vo. A, tu mėlių. Žinai, pavyzdžiui, yra tas... Gali būti, kad dėl to tave pykina. Ne, bet išgerk supresi ir... Nes šitas Hunteris Thompsonas, tas rašytis, taip yra sakęs, kad, žinai, nu ir šiaip daug kas, kad pusryčiais, taip svarbiausias, žinai, dienos patiekalas, kad, taip, jeigu privalgai, o ne po to tau nereikia, jis ten valgydavo, kur už pietus ir vakarienę.
Aš negaliu, aš, jeigu yra kažkoks taip didesnis, pavyzdžiui, kur viešbučiuose vis laik būna, jeigu ten apsistoja, reikia eit pusryčiau. Aš nekenčiu valgyti. Jeigu būna pusryčiai švediškas stalo, tai aš... Aš negali gerti po to normaliai. Aš negali, man žiauriai erzina, aš ne, labai nemėgstu pusryčių. Man labai nepatinka. Naktį pavalgyti tą pieną. Aš nemėgstu pusryčių, skamba kaip aitum, aš sakytum, man beržai nepatinka. Toks žiauriai random dalykas yra. Čia ne random. Čia žmonės, kur išdirba pinigus, gali savo leis pusryčius. Ne, čia normalų žmonės valgo pusryčius. O tai kada tu pradedi valgyti? Per pietus. Aš ateinu į darbę ant pietų, užsisakau pietus, pavalgo, padirbu ir vėl namo. O tu verki, kiek valgai pusryčius? dabar jau ne. Atave skriaudžio omletas? Jo. Ne, šiaip su viešbučiu labai keista, kad dažniausiai nieks pusryčiam kiaušinienis nevalgo, bet kai viešbutė ateini, suka, reikia būtinai. Ta kiaušinė. Nu, tai nes ten jų ir taip pat. Jo. Kažkokie kitokie viešbūti kiaušinė ir. Tu esi ten toks gražus skrembelegai ir padarytas. Ne, aš nemėgstu, kaip labai nepatinka. A, tai tu viešbūti valgai tik tai tą, ką tu pats pasidarai. O jeigu koldūnų nėra, tai aš nevalgysiu šiandien. Ką kišenė randa? Ne, aš mačiu ten tų krevečių. Aš dažniausiai mėgstu Airbnb imto ne viešbūti visų pirma, nes nu, tu jau ties lyg namuose gyventum, o ne tiesiog 20 kvadratinių metrų kambarį, kur pašykt ir lovą tiesiog. Bet tai dabar biški jaukiau. Airbnb kainos jau viršė viešbučių kainas. Nu, kaip kur. Nemažai. Ir žiūrėjom, kuriuo, jeigu žiūri arčiau, nu, tipo visai būna, bet mano prioritetas vis tiek hatai yra, nes nu, jaukiau jauties kažkaip. Negu viešbutį. Jis tik turi kartelę, nes nu, kažkaip. Ble, man taip zivys ir yra viešbutis, kad to ir viską dėl tavęs padaro. Nu. Ir kitas dalykas, man nereikia, da kažkas dėl manęs kažką darytų. Aš noriu tiesiog pagerti, pasidaryti girtas valgyt ir kad telikas būtų. Tu viską ką tik viešbutį. Jis bijo pribisęs minibarą. Kryptonitas yra 8 eurų galo. Aš tiesiog bijau iškrist pro viešbučio langą, man čia nesaugus dalykas balkonai. Neiškrisi, nes nebijai pro Airbnb iškrist langą. Ne. Kodėl? Nes ten kitaip yra. A tu nėra saugiau, kad tu žinai, kad ta lovo yra patalinė išvalyta, dezinfekuota? Man su viešbučiais taip yra, kad man lengviau sau leist gerą Airbnb, negu gerą viešbutį. Tai tiesiog aš geriau renkuos geresniam būtę pagyvent, negu prestesniam viešbutį. Jeigu aš turėčiau daug pinigų ir man apmokėtų tos viešbučius, jo, fuck yeah, aš gyvensiu didžiuliam kambarys. Ir tavo jaukumas jau iškrenta. Jeigu aš turėčiau daug pinigų ir man kažkas dar apmokėtų, tai po kur... Arba, žinai, nu, tipo, arba. Kur, tipo, neužtenka faktą, kad daug babkių turi, bet dar apmokėkai. Ne, jie, tipo, one or the other, bet... Nu, aš žinau, kad tu sakei, kad tu, kai keliauji, tu tiesiog nemėgsti po miestą vaikščio. Šis laiką ką tai ne visą laiką. O kodėl? Aš nežinau, jis kitoks yra, pažiūrėk jį. Man, kai, nu, pavyzdžiui, va, tam pačiam Liverpool'i, man nei Beatle'ai, nei tas futbolas, ma pokui. Nei Beatle'ai, nei hui Beatle'ai. Beatle'ai, hui Beatle'ai su tam gitarim, sajom. Koks skis Kokie bitlai, atsidaryk alaus ir tiesiog žiūrėk jūrą. bet tai tu jūrą, tai irgi turi išėti lauką pamatyti. Nu, tai aš apsigyvenu prie jūros, kad man nereiks eiti. Tu sėdėjai tiesiog Airbnb ir žiūrėjai jūrą salą. Ne, buvau išėjęs. Tu keliauji, kad pasėdėt. Jo. Aš iš esmės tiesiog noriu pagerti kitam bute, o ne savo namuose. Mano toks kelionių tikslas, jie, kad man vaizdas už lango pasikeistų. Jam patinka labai lėktuvose. Būti. Aš neįdomiausia žmogus, aš sakiau šitą. Tai jaučiu pramogai pasikyti wallpaper ant desktopo. Pamenat, seniau būdavo bairės, kur Facebook'o grupės rašydavo, koks wallpaperis pas jūs galit geriau įmest. Tai nepameni šitą, neturėjai Facebook'o dar. Kokia seniausia technologija prisimeni? Aš atsimenu One LT dar, bet aš nesinaudodavau niekada. Nes nebebuvo jau. Jau nebegalėjau užsiregistruoti. Man buvo kokie, ką žinau, 7. O turėjai... Kokie 7? Tai čia prieš 5 metus. Jo, diskus turėjai? Jo, turėdavau dar žaidimus. San Andreso diską turėjau seniai. O muzikos diską esi turėjęs? Kai tu įpadės, man, tai žinai, kariuomeniai didavšina ta. Aš atsimenu. Tu tėtri žaidėjai, ble. Aš tėvau, jau šlapia rankšlas įtraukė. Man tėvų kamašinį būdavo tas toks kruocysio. Jo. Oi, pažiūrėki, tėvą turėjo. Tėvas mūsų metodis. Katlerį amžiaus tėvukas. Mano tėvukai tiesiog trim du ir. Stokaus vairuotojas tiesiog. Aš Henry sakau jūs, nes amžiaus aš negaliu sakyti. Vyriškis. Jis į Vytą mamą kreipęs. Man tiekinga, kad jisai su Kristoforo draugelį, kur jo. Abu aukščiausi komikai ir dar tiesiog 12 metų. 12 metų. 12 metų. Ne, gerai užsibaigs, manau.
jo, prieš porą metų būtų straipsnis buvęs. Jūs arba pradėsit šokti hard jumpą kur nors laipiniai. Tiesiog du random bičiai surado vieną dalyką. Jeigu jūs labai girti, tiesiog neik pas į namo. Mes labai mėla šūnį. Kad ir kaip kviesu tą šūnį paglostis. Tai va, nu toj prasideda. Man tai sitartinas yra, jis toks, blėt, toks malonus, gražus bičias su šūniu, blėt, vaikšta visur. Jo, jis stebėt, kur tipo, o ko tu neturi, kažkas šiandien. Aš manau, kad Kristoforės turi paslapčių, aš taip manau. Jo, jis tikrai turi turėti kažkas skeletų. Aš manau, jeigu jis įkėtų spintoj. Yeah. Nes, jo, nes pirmą kartą mes kitą parą varykom. Tai jeigu rinkom, tu atvarysi, čia... pas jį tai turės. Pirmą kartą jis leido į sklepą, antrą kartą sako, palauk už durų. Tokie damos pasisveikinimo. Aš manau, aš bučiuk žiūrėjau. Kristoforė, jei klausai ir kada nors išleisi special, jeigu prirašysi tiek jokingų bairį, tai turėtų vadintis Kristoforės turi paslapčių, man atrodo. Kristoforo paslapčių kambarys? Ne, va čia jau chuinė yra. Kristoforės turi paslapčių. Kristoforos ir paslapčių kambarys, kaip Harry Potter. Ne, čia, jo, fake versija. Kas turi bairį kažkokį? Kur koks jo vardas to, blėt, su akinėjus Kristoforės, kaip tam... kaip bandai VHS'ą paimti. Aš vis laik bijau, kad aš vietoj Kristoforės pasakysiu šviesoforos. Labai jakinga. Yra, kad prie open mic'o, kada reikia pakviesti, blėt kažkaip netai pasakysiu. Mes su jo vaibinam, nes susitinkam ir video rodom vienas kitam iš Ukrainos. Tiesiog. Va, matei, kaip myrė. Jo. jis rodo tos realius, kur buvo. Jo. Aš rodau Madagaskarį pingvynus, jau tiesiog kur perdaryti su ansiuvais. Tikrai mėlis šį, tarp darė kažką tėvų pas Maiko, toks pasilinkė prie manis. Ar parodys, kaip rūsų kareivis, nu, peršku nuo kojas rūsų kareivis. Čia šitą jo mėgstį, jo trikas yra panas suviliot, kaip rūsų kareivis. Tai jau grimulė, bei dar video, blėt, čia svilo rodinti. Aš tikrai jam nesakysiu, ne, aš nenoriu tavo video pažiūrėti. Visai, žinai, jis grėsmingas. Tu sakai, ką nori, gal tu didelis, nedidelis. Jis tai grėsmingas sudėjimas. Žinai, va, čia gerai, dabar dėl šito negali niekas. Viskas dar yra perspektyvos dalykas, žinai. Man, jo, nu, tipo. Man tas realiai yra tas, kai, žinai, būna tie dideli šūnis, kai į svečius ateini ir tu bijai biški, tai man tas šok ir, okei, sveiki. Šums ten tokas. Gerai, aš gal jį atrodo grėsmingai, bet ir su ta ilga tokia, kur aš nesu didelis ir kur turi visus svečių nuotraukas sudėjęs, palyginkim mūsų dydžius. Kaip, jis yra kaip video apie tai, kad dideli šunys koviniai nėra pavojingi. Jeigu tu pitbulį auginsi mielai ir tu rūpinsis juo, tai jis normalus. Pažiūrėkim statistiką. Paskutinis įkandimas. 2.16 vasaris. Dabar 2.2 man. Gynybiniai tikslai. Žinai, kur tipo days after accident. Verčiu kiekvieną dieną po vieną. Aš jau nebekandu ir rodo pleistrę. Mečiau šitą. Išeinu į lauką, ant sunkį pats užsidėjau. Man nereikia, aš kitiems daugiau būtų. Oi, ne, kitas šuo. Labai pilietiškas. Čia kaip airdas su alkoholiu. Tiesiog. Aš žinau, kad nereikia. Nereikia, žinai, kad O tai kas to būna? Neklausi. Čia kaip šitas... Kaip jau vadinas, kurį manulį pažiūrėjau, werewolf lietuviškai. Ai, ilgola. Kai einas tiesiog iš anksto pažiūrėjau, kai okay, bus manulis, neįsiu nieko. Vyžys. Aš ne manulikas, turi būti namie, bet ne dėl policijos, tiesiog nes reikia. Iki šešių ryto. Jam saugų yra išeiti, tik tada, kai alkoholio nebepraduoda. Zekmanys po trijų. Aš taip norėčiau. Ir rugsėjo pirmas, tada gali laisai bėgioti. Ir realybę šau pamatyti kaip refleksas, bet tu tiesiog kolegas airidų uždaro ir dachui alkoholį yra. Ir jie tiesiog, žinai, ta, kur yra, kur vaikams zefyra mažiam patrėjoje. Nori dabar išgerti ar vėliau? Bet jeigu vėliau, gausi du. Ir jau po 5 minučių jis tapo. Ne, tiesiog daužo to mygtuką. Eidas jau pliušinį žaislą pysą kažkur. Bet čia tikras tikras, kad liktų... Ir istorija nėdai nebaigimės. Liktų tikras nugalėtojas, bet ne dėl to, kad laimėjo ir sako kitas nusižudė. Alegas verkti jau pradėtų tikrai. Du taksus iškvietęs. Aš pirmas mečiau gerti, bet aš tada buvau atkritęs ir tada Olegas per tokią metę gerti ir tada jis dabar lygiau už mane negerintis. Aš dar prisimenu Olegą, kai gerdavo, mano laikais būdavo.
Michailas. Kur, žinai, visuomenė biškila mėdavo iš to kartais. Jo, nes būdavo istorijų, bet jam tai nu, tikrai... Na, aš sakau, tėvėsime, aplinkai, išskyrus galbūt artimai, Zaibys, kad Olegas gerdavo, nes, nu, tipo, o, wow, žinai... Jis... Rock'n'rollas. Jo, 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 jis daro nesąmonės, bet pačiam bet Olegui... Bet jam pačiam jau šiandien labai Zaibys. Pizda, kaip ne Zaibys. Man netokiam lygi, bet, nu, sėjom irgi. Tipo, aplinkinėm linksmą, taip aš vengt, bet, tipo... Jo, tam poniui irgi ne Seniai fanai atsimena. Papasakai. Ai, tam... tu nesgirdėjęs šitas ne? Airdas išpyso pliušinį žaislą. Greg Davis. Nu, ten nebūt girtas. Nei, kaip ten... Davis? Greg Davis. Ai, gal kaip tas mažas... Tiesiog įlindai tą žaislą, jisai jam nereikia kostymo. Jis aš Renatai kambai. Jisai būstė vaikystai darydamas ne iš adialų, tam iš pliušinių žaislų. Tiesiog įlindau. Šiekšloščia. Apsisukdavo. Renata ateina į pliušinius meškutis ir jisai pailoną išmėti, tai pimpalas išlindas. Dėl to jis niekad nesipyksta su Renato Palangoje, kad neuždaryti tą žaislų atrakcioną. Jis darė tą, kur rankom apsikabino šūnį į ofisą. Norėčiau pamatyti, kaip įsikriaušį trenk. Excellent. Aš tikiuosi, kad nepamatysiu, kaip jūs man trenkė už visus šitus komentarus. Tu greit pabėgs labai. Jei, bet pasi... Ai, nu, neilgos kojas. Tai. Kai specialiai biškis sustoji, palauk, aš turiu muziką įjungti, aš negaliu tiesiog bėgti. Jo, jo, apsitėjau. O tai tu net dabar jau nebevarysi į Angliją dabar šis dabar dar grįšiu savaitį laiko, pektanį iškrisiu savaitį laiko, pabūsiu, tai grįšiu. Bet tai tau jau viskas dės, ta kepūrė jau baigiai, ne? Kiek tu... Aš pirmą kursą baigiai. Ai, tu nahuis. Mes šiandien man baigiai, mes paprašėm, kad jis nupirktų... Jo, jo, paprašėm. Alkoholinė los, bet... Aš dabar jaučios, kaip ta panakai, žinai, kai sunėt prie bunda, kur... Man tik pirmas kursas, ai, tu Kokiška, be kokiška padaškai. Aš tave vakar, kokia čia tokia pana buvo. Man parodė. Ne, kur ta pana vakar matės, su katleriu kartu sėdė, galvo, blėdė, čia žinai, bus kažkas. Nu, bet gerai, jokingesnį komiką išsirinko, tai. Jau gavai dėmesio. Galvau, manęs klausė, ar gavau algą, tai galiu sakyti, taip jo, gavau. Nes vieną kartą prie manęs priejo, pana, jaunesnė, bet visai graži. Sako, gal gali duoti numerį? Aš tu, nu, galvoju, blek, keista, to bičio, kur ten ką tik nulipo, nes tu ką tik buvai nulipęs. Ja, mano žiūrė, pradžiai. Nu, tiesiog, aš sakau, turiu... Reikia paklausti, kas namų namų darbam užduotas. Aš sakau, turiu Facebook'ą. Man tai, kas yra, man būna labai dažnai rašo iš, kur tik tokia matė, kur 14 metų mergaitis širėtavo. Rašo labus, pabendraujam. Aš tik, jei dabar paprašytume... Aš net, jeigu norėčiau, jei dabar paprašytume tą čatą paskaityti. Nori? Ne. Kiek daug, kiek daug unsent message yra uždėta. Buvo taip, kur Daima parašė, atsiūs nuotrauką. Ir aš tik, what the fuck, tu čia džiaugiu keista. Ir aš, žinai, kur... Žinai, kai atsiunčia nuotrauką ir iš pačių juoda būna, iš pačių neužkraunu dar. Ir aš galvoju, jeigu čia, pavyzdžiui, dabar bus kas nors neadekvataus, aš turiu iš karto trint, nes čia kitaip yra, nu, tipo, vaikų pornografijų. Jeigu tu laikai telefoną, jo. Jo, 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 ir aš buvau, bet tiesiog selfie kažkokį atsinti. Žinai, aš spėjau, netgi jeigu tu pranešim policijai, kad tavo atsinti, tau vis tiek pizda būtų. Jo, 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 čiūrės, kad taip. O tai negali, pavyzdžiui, vaiko pasidinti kalėjimą, kad bando suvilioti savo. Ne, vaikas, vaikas nieko negali padaryti. Žinai, būtų jėkinga. Aš spėjau, kad gal ir gali, bet mes jį pasidinsim vis tiek. Lengviau prieš įstatymą. Žinai, kas yra daug paprasčiau. Čia tiesiog užrašiu vieną įlūtę, ten dabar gerai, mamai dabar reikia skambinti man tavo. Jo, jo, ten nereikia. Ne, tavo dabar 14, tai ne, mokytai aš tavo turiu paskambinti, pasakyti, kad mokykla neateis. Jo, nes, o iš, ką aš žinau, karstam kartu prieina pasakyti, kad gerai, bet ten, kad rašo, ei, tu... Seksualus šunie, aš duori, ne, tokia tai nebūna, tokia tai nebūna. Kažkada prie... Kažkada bus. Prie paupet Maiko sako, mačiau, jis tok. Sako, aš kaip nesididžiuoju iš to. Vėjai, matyti tu. Aš tavo turiu, aš nematęs nei vieno tavo. Tai gerai. Tai gerai. Man taip atrodo, kad tu taip žiūri gėrijas to, kad ten darai kažką. Ne, aš nesigėdėjau, aš tai manau, kad viskas, ką aš ten darau, ten, nu, ten, tipo... Palyginus to, kas yra tik tokia, dabar lietuvių, tai ten absoliutus yra srūtų kybras. Tai aš palyginus to, kodėl Arūnas labai gerai maisto valgo? Ai, ne, tas taip bebi. Ne, tiesiog, nu, ten labai, ten daug kas followina, tiesiog trendus bukus, ten nelabai kažkas stengis kažką daryti, unikalesnio. O šoka jau? Šoka, vis laiką šoka. Ar aš šokau? Mm-hmm. Ne, man atrodo.
Jeigu šoku, tai gal kažkokį bitą, jeigu dariau. Bet, taip, ką tu manai šoku, apie tokią teoriją, kad kinai sukūrė TikToką ir specialiai renka bukus trendus, kad bukintų vakariečius? O čia nėra, kad šitą jau darė kažką žiūrėjo, kad ten tipo kinijų vaikam rodo. Tipo, ja, jau, mokslo pasiekimus. Mokslo visoks inžinierius. Mums visok viršylą rodo kaip šoku. Mes esam nei ten, nei ten. Mes nesam, į mūsų nesitaiko, kaip aš įsivaizduoju, kokią angį. Plėti, mūsų dachuja turėtų taikytis. Per dachuja šnekam. Bet žinai, kas yra, mane labai gerai taikys tada, nes man kiešus video išmeta seną, aš žiūriu, kuris, vūkvaidį, man reikia pietus daryti, aš žengiu. Aš vien to sėdėjau, kad 20 kiniečių departmentas visus tos senus video turi sukelti. Vertėja pasisakyti, čia sako, čia žasį nuvadina kiešus. Taigi čia tiesiog degirdas, jisai socialus, bet lietuviam patinka. Jo. Bet žiūrėk, kad tie tik ant senų video reina labai daug. Kaip Katleris pasakojo, kad jų tie visi seni, pavyzdžiui, bitai humoro klubo, sakė, dabar tipo, vėl atgyja ten. Jo, tas, kur kada skolą gražins ir sulendai krums, mačiau kažkada nesinyti. Su Katleri, ne? Ten šimtai štukų, pavyzdžiui. Jo, žinai, kur sustonkom, ten tipo, du. A, jo, labai senas video, mačiau kažkada tokį. Labai daug, jūsų yra šiaip daug kas vogė, Matt, Dead. Ką tokius? Taip, dedu. Iš stand-up ar iš podcast'o? Iš podcast'o? Stand-up dedu, pats iš raustų mačiau, kad per... A, jo. Ne, tiesiog, tipo, jie nieko, jie tiesiog, tipo, nu, pavirsta. Tai negali mane pavirsta šitą greičiausiai, tikiuosi. Bet matai, kad jie, ne, tik tokį nemoka visiškai ten. Bet tas, kažkas sakė, už 200 milijonų peržiūrų 3 štukas gavo, tai čia. Jeigu tokia pažiūrė mūsų iškarpą, ar mums net nėra minusą dėl to jaučia, ne? Nes... Ne, yra vienas bičas, kuris, pavyzdžiui, tipo, jisai, nu, jisai, aš sakyčiau, kad vogė kontentą, bet jis visokia parašo, čia iš tokio ir tokio stand-upo, tipo, parašo. Ir nevogė tada. Tai ta, nu, jo, tu, tipo, kreditus duoda, bet... Jo, kreditus duoda. Jis tiesiog dirba neapmokamą darbą. Jo, jo. Aš tiesiog kiekvieną kartą pamatau jo video ir galvoju, gerai, kad jis nedaro už mane geriau. Man pinigėlis irgi, žinai, nukrenta. Kokiu dar trendu dabar tik tokį yra apie, aš nieko, man nieks nepasakė, mes su nieko nekalbam. Supažindink senimą su naujausiam technologijom. Su naujausiam technologijom? Mhm. Žinau, tik tokį eina labai gražus panas, eina šitas. Sudominai. Jo, yra. Kur bauncina ten. Jo, yra viena pana, kur, žinai, nori aš tavo atsiūsiu video ir spėkit, kiek surinko peržiūrį. Davai, padarom tokį socialinį tyrimą. Da. Tipo, TikTok'e... Man patinka, kaip Nedas perimo podcast'o vedimą iš mūsų. Maldės. Tai gerai. Vis tiek anksčiau ir vėliau tikrai perims. Nu, Taip. Kiek planuoji gyventi, kas lakai? Kiek dar alaus? Žiūrėsim. Čia viskas priklauso nuo Wolfo Engelman. Kokio kibiškesnis alus, to ilgiau gyvensiu. Mes dabar tave norim pabiškį prisijaukyti nuo Turilsono dabar, kad nes kislekas už 5 metų tiesiog nebebus pajėgos ateiti iki čianais. Aš suprantu, kad jis yra toks jaunas, kad tu mane prisijaukint gali 4 eurus. Mano kainų nėra didelė. Tai nėda prisijaukint komplimentais tiesiog. Tu kalbėkite. O tu siūsi į kur? Facebook'ą siūsi. Tiesiog ant sienos tau įkelia, boomeris. Nes dabar vis pradeda daugiau straipsnių, kad TikTok'as vis daugiau tai padaro tos žalos, kaip ten, nu, tie visi kaip tikai nerviniai, kur buvom kalbėję, prieš tai jau... Bet aišku, kad kaip gali nedaryti žalos video po 15 sekundžių, pastoviai žiūrėt. Ir šiaip dar kas yra su TikTok, kas man pačiam asmeniškai labai, nu, taip aš pajaučiu tą dalyką, kad jis labai iškreipė tavo pasaulėžiūrą, nes TikTok'e, pavyzdžiui, eina viskas, ten yra kas tik nori. Yeah. Tau patinka, kaip žmonės tipo, kovoja, kovinis sportas, tau bus kovinio. Ten yra tobulas algoritmas, jis pažiūri, ką tu pažiūrėjai bent pusę sekundės ilgiau ir tu gauni tą. Ir, pavyzdžiui, tau patinka sporto highlight, gauni sporto highlights. Ir, pavyzdžiui, kas yra dar, kas eina, kur tiesiog iškarpus eina iš serialų, filmų tipo. Yeah. Ir tu gali, kam tau žiūrėti 6 sezonus Peaky Blinderių, kai tu matai visas geriausias vietas, kur tobulą vaidybą. Oi, fucking Shelby. Oi, fucking Lionimas. Jo. Nu ir tiesiog, tu, ir tada tau reikia bandai žiūrėti kokį 3 valandų filmą Scorsese'is naujo. Nu, taip pat tu nebės... Matai, tas tai neįdomus filmas buvo. Tai, ne, Irishman biški šūdus. Bet ir, nu tiesiog... Ir šiaip skaitėjau... Aš nesakyti, įsivaizduok, jeigu su dainom tas pas būtų, išleidžia albumą ir kur po 14 sekundžių dainas. Paskutinis yra su panatas. Aha, čia dabar jeigu pasvausiu, man peržiūrė nerodys, ne? Nerodys. Tai aš galiu jums patelik. Jo. Tai va, nu tiesiog, nu tipo, tu kam tau tada žiūrėt, tipo, ilgą kontentą, kai tu gali tiesiog pasižiūrėti highlights, nes ir tada gaunas, kad tau labai iškreipia, nes tau visą laiką, tau tik neįdomu, tu eini kit. Bet tai pasakyti, Kventino Tarantino paskutinis filmas 2 minutės. Šiaip... Jo, kur tiesiog, kur... su flamethrower. Šiaip, rašė, kad visi... Pėdos ir pabaiga. Visi kurieji TikTok'o turi žiauriai aukštus, visokius anxiety levelius, nes pas jis yra tas, kad tu kuri
To koninato žiauri daug ir labai greitai, ir tu, jeigu biški nekeli, žiauri anxiety's pabūna. Kad jo, tu, nes TikTokas neturi absoliučiai jokios išliekamos vertės. Ta prasme, tu gali kelti žiauri gerą TikTokas, gali būti labai labai jokingas, nu jisai 3 dienas rinks peržiūros. Jis rinks peržiūros realiai kokias 3 dienas ir paskui, tipo, nu nebent bounce back it vėliau, bet nebus taip niekada. Kas pavyzdžiui, YouTube, jeigu tu įkeli gerą video, tai jau nesvarbu, kiek dabar yra peržiūrų. Tiesiog kurk ir, tipo, eventually, žinai, atras tavo kanalą, bus 5 video, pažiūrės visus, jeigu geri. Nepasiduokit, jeigu. Jo, davai, kačialim, vyrai. Ne, bet tiesiog, tai, tipo, ir tu realiai tie followeriai nieko nereiškia tik tokia, nes jie neduoda jokių grindų. Pavyzdžiui, kad tu turi subscriberį YouTube, tai tau visiems tavo subscriberį išmeta video tavo. O tik tokia, tu gali turėti followerių ir yra, tipo, kuriejų, kurie tu gali turėti 2 milijonus followerių, įkelia video 20 štukų peržiūrų. Nes ten viskas yra kaip į algoritmą paims. Visiškai nesvarbu, nes žmonės niekada nežiūri to following page'o. Jie visi žiūri tą for you page'o. Ir tiesiog... Kam kažką following tik tokia, jo, tau nu, tiesiog tai būtent, mėto pastovų feed'ą. Jo, ir tu net nežiūri niekada to following page'o. Gumaro pan Maikas, ateikit birželio vampyrą. Jo, pa tą paną gali paspausti. Dieną prieš mano gimtadienį. Galim paspėliot, kiek turi peržiūrėjimai. 800 milijardų. Ai, bet čia... Kaip? Kur aš negaliu pakęsti Facebook'ą? Aha, jo, Messenger'is šudodama. Gerai, Facebook'as tik dėl Messenger'o ir eventų geras, bet ir tie dalykai lagina. Ne, bet... Facebook'as jau tik ant telefo. Kodėl garso nėra? Nes išjungtas. Gerai, iš naujo galiu paleisti. Tiesiog panau šokas ant šit. Spėkit, gerai, gerbimoji publika. Blet, kiek kartų turėtum peržiūrėti šitą video, kad pabaigtum, nu na. Spėkite, kiek, jinai yra labai skiriai, labai skiriai, koks greitas, tokia sakė. Ei, aš belaikau ten po 4 minutų. Ei, gerai. Bet dabar spėkit, kiek, čia yra labai skini panas, labai didelė krūtinė ir jinai turi gal 7 milijonus followerio. Tai jau apibūdinai viską, dėl ko video žiūrim. Ne, tai jo, jo, jo. Gerai, tai kiek šitą peržiūrė, kiek šitą peržiūrė, ne? Spėkit, kiek, kokie jūsų statymai, kiek šitas video sunku peržiūrė? Aš skaičiu nesuvokiu tenais, jau ten yra 100 milijonų tikriausiai, gali būti, jeigu jūs... Visiškai, niekada nežinosi, gali turėti 7 milijonus followerio, tavo video gali surinkti kem štukų. Aš manau, kad šitas turi kokį du lemus peržiūrį. Gali būti? Gerai. Na, aš manau, kad 40 milijonų. 30, tarkim. Aš sakyčiau 20 milijonų. Šitas video turi 190 milijonų peržiūrų. Nu va, be valdai. Aš jau nebesuprotu. 190 milijonų peržiūrų. Už tokį videką. Bet ten jas užskaito po sekundę, ten jos jau tenais. Pirmas, man atrodo, čia stand-up'e panas galvojo, kiek reik darbą įdėti, kad tik peržiūrė gal. Ten, jeigu taip atrodo, tau net kalbėti nereikia. Jinai turi 7 milijonus followerių, jinai nėra nei vieno žodžio pasakius niekada. Jinai visą laiką tiesiog daro tokį... Gal gerai, kad nėra. Na, bet tai žinai, tipo, jeigu tu turi, jeigu tu natūraliai tipo tokį sudėjimą, tai nu tipo, go for it, išnaudokit, nu, tipo, gali iš to gyventi. Aš tai pavyzdžiui, man tai už tą aną galima tik pasidžiaugti. Jo, jo, good for her, žinai, nu tipo, reičiau aš tokį kūną, galvoju, aš bairius pasakyčiau. Tai tau tik papo trūksta. Ne, bet natūraliai. Tu garsai jums. Nu, jungiu. Na. Palauk, to iš nuo. Gerai, dabar spėkite, kiek šitas video surinko. Tai dabar jau panašiai turėtų būti. Gerai, kiek šitas surinko? Kiek šitas surinko? Aš tai daugiau. Ne, šitas bus milijonas. Aš sakau, kad daugiau tikrai. Sakyk skaičius, negali sakyti. Gali sakyti. 800 milijonų peržiūrėjų. Negali. Gerai. Fuck. Nu gerai, 100 štukų. Tai palatai, pasakys to. 100 štukų milijonus, 800. Šitas lydės rinko 13 milijonų. Nu, nu beveik. 13,5 milijonų. Gerai. Dabar sušį gali pajungti. Jo, šit. Ai, galvau, čia paldemiko šobas. Nu, jung garsą. Sėkingai svarbo. Vai nesėkmingai, bičiu, nei geriauko nepasisekė suvalgyti. Ok, aš iškas sėkmės. Bet tai vis laimūnas užkabinės, kai mirkai į tą soją, vis tau ten skystą. Gerai, šitas turi 17 milijonų. Aha, spėtaitimai. Aš neusakyti 18. Kiam? Šitas video turi 38, tai Aridas buvo arčiausiai. Jo, bet čia nesi, nu gerai, dabar paspaus kitą, yra vienas, kur man labai patinka video, nes tiesiog nesveikti. Nėda video, kiek turi. Nesvarbu. Va, pažiūrėkis, nesveikis yra video. Aš šitą video 10 kartų žiūrėjau, aš jau nemeluoju. Tai tiesiog tobulai makaronai įeina ir šauna kitą pusę.
Man patinka tavo tyras vaiko džiaugsmas. Pamatyti va šitą lečią labai jokinį. Man čia Newtonas į gravitaciją. Jo, jo, čia yra jokinį, čia tikrai labai jokinį. Kažkas, kam pirmam tai buvo, pasakė Eureka, žinai. Taip, jo, jo. Jo, dabar matėt, kur pana tiesiog užšokas dideliais papais ir čia tiesiog fizika kitaip veikia. Aha. Čia yra mokslinis tiesiog atradimas. Jau spėkite, kiek šitas turi peržiūrėti. Koks 25? 15 lem. 200 tūkstančių. 4 milijonus. Lietas. 4 milijonus. Kaip aš nepataikau. Nobelio premiją šitą video turėtum gauti. An kiek nepataikau. Gerai, da, jis nubdoga dar reikia, viškėje. Iš naujo paleis, nu nulio. How do you feel after that? How the fuck you... a tough loss. How do you feel after that? How the fuck you think of Jis toks nuoširdus yra, ne? So that was a tough loss. How do you feel after that? How the fuck you think of Gerai, šitas kiek, man... kiek surinko? Snubdogas, kiek tai? Daug, turėtų būti labai daug. 2,5? 60. So that was a tough loss. How do you 100. Feel after that? 60. Ne, teisingai, 2,5 milijono. Ei, pataiko, 2,5? Teisingai, jo, jo. Pagaliau. Bet random, čia nebuvo, kad... Gerai, mimas yra labai žymus. Išjungi jau. Mimas, tekstas, mimas jau, tokia yra labai žymus. Man jau prasidėjo tretos sindromas. Bičiui trenkia, jis taip, jis sudažė su mimo makijažu, jam trenkia ir jis bando, nesklyjis garsą. Ir jam, taip, pavyzdžiui, paspirtuką paėmė ir taip užsuko į... Čia harmonika kur buvo? Į alkūnę. Jis užsuko ir jis toks... Oi, paleis kitą. Pažiūrėjom, smurta mimsas. Jis. Ką tai? Nu, blėt, nu, kai aš nekinčiu. Grimelį. Atsiprašau. Gal piktam jam nereikia taip sakyti. Sakyk, sakyk, pažiūrėsim, kas bus. Mes patys nežinom. Pažiūrėsim, ar tikrai didelis. Dabar kaip liūtai per narvas. Aš labiausiai nekinčiu dalykų, kada technologijos pavedinėja. Oi, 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 labai gerai. Gerai dabar, gal nebus toks įdomus, įkingis video. Jie biškiai užhaipina jau. Jo, ne, tiesiog man jokingi, nes jis laikas tokiam facial expression. Labai jokingas. Ir jį tiesiog skriaudžia. Na gerai, aš jums pasakysiu, paspaulinsiu šitas video, surinko 15 milijonų peržiūrų, man atrodo. Gerai, ir paskutinis, o ne dar? Čia yra lietuviškas vienas, man labai jokingi. Ne, pala, ne šit. Ai, tai man čia išsintai tiesiog. Ja. Nežinau. Kitas susirašinėjimas. Kitas žinutė, blėt, pysčiau. Tai tau su šitą reik pabandyti. O jūs nepažįstat šitos, kas čia tokį... Nesumečinu, ten dirbuo. Čia dar viena goda, su kai tau nepavyks. Aš nesu jos, amžiaus grupė, man jos net neišmestų. Nes aš, žinai, man 9 metų. Ai, jo, jo. Kiek metų? Šiam yra? Kokie 30? Ne, dviem. Kokie tai? Kuris mūsų metų yra. Aš teikiu, kuris mato visus vyresnius, kaip, ai, ten jau trasokas. Jo, man iš tikrųjų biškiai keista buvo jums visiems sakyti tu. Nes, nu, tipo, jums būtų keista, jeigu aš jūs sakyčiau, ne? Ne, kaip būtų keista. Ne, prašyčiau. Ne, man keista, kad nesakai. Ne? Tu nedarai tą Tinder, kai ant bairį tiesiog full nustatai amžių tą. Su teta. Man tai yra buvę, kur aš pamačiau moterį, kuri ženkliai yra virš 50 ir parašyti 26. Ir aš tok žiūriu, žinai. Ne, gerai, išpipaštėkam, bet ką. Ir žinai, kur jūs abu susitikot ir abu melavo dėl svarbus. Jo, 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 tai man alkoholio dupšėkai. Aš Tinder ieškau, kas nupirkta laus. Nupirko laus, jis su geometrija padėjo. Jo, namų darbus. Apsimyti, kad negeri, tiesiog. Oi, ne, aš žinau, kaip tu gyvenimo istoriją turiu, tai žinai, nebegaliu. Jisai gali apie tą Jokubaičio istoriją, jisai aukštas yra, tipo, žalgirį reidžiuosi. Ne, seniai, mane tiesiog sakys, tai nedarai tik tokią balsų kažkokių. Ne, ne, karoči. Ten nedas, tak ten... Ten ma... Ai, karoči. Bet, pavyzdžiui, man tai įdomu, koks buvo tavo tas, kad į stand-upą, va, tai tu kažką pažiūrėjai specialą? Jo, kas tai inspiravo? Jisai man buvo atsvindęs savo bairius išrašytus. Nes tu mani gaslightinu juos atsiūst. Nes aš tiesiog parasakiu, kad turi pasirašyti ir tu buvai tą... Žinai, kur tipo, jisai numeta tą iš mandagumą, bet čia rimt, tiesiog buvo toks, tai atsiūst, davai, pažiūrėsiu. Ką man reikti sakyti ne? Aš negaliu sakyti, tai ne, nereikia. Ir aš tik pats sako, kad jie buvo taip, na ką, žinau, mano pirmi du kartai buvo žiauriai neįsimintini. Aš pirmus du kartus lipau, kai man buvo 17 metų. Man atrodo, vienam iš jų turėjai, galėjai būti, kad sėdėjai. Aš taip neatsimu, tai gali būti. Nes jis jokinga buvo, kad patarakas lipo pirmą kartą, kai aš lipau, jis lipo po manęs. Ir aš patarakas šitą sakiau, sakau, tu neatsimintum, man apie tą, kada jis toks... Ne. Tiesiog ten nebuvo gerai, bet ten nebuvo taip blogai, kad prisimintų. Bet aš neklausiu, kaip kodėl iš vis tu užlipai? Aš nežinau, man tiesiog labai patikdavo jokauti. Bet jau nuo lietuvių čia, ne? Aš žinai, kas yra, pavyzdžiui, esu toks jaunas, kad aš užaugau žiūrėdamas
visokius Cutler Stone, paskui jūs pradėjot, kur jūs pradėjau žiūrėti. Ir tipo, aš realiai kitokie pasikalbėjimai yra jau kokių 7 metų senumą, a ne? Tas pirmas, kur tamstai Cutleris su Jankevičiu yra. Jo, kokie 7 metų. Man to, kad pirmi buvo iš viso... Iš ne, kažkaip palėpi buvo, ne? Punto palėpė, jo. Nesu reklaičius. Jo, tai aš tiesiog, aš jau man kaip 12 metų buvo, aš jau žiūrėjau, žinai, tipo komikus. Kur nebūtinai gal stand-upą, bet tiesiog tipo komikus ir tada eventually pradėjai žiūrėti tą patį, ką vis ten Bill Burr, Louis C.K., Dave Chappelle. Nu, taip tiesiog nori prajuokinti žmonės, o stand-upus yra tipo kaip ir efektyviausias būdas tą padaryti. Ypač jeigu verti, žinai. Veikvom. Nes realiai mes visi iki vieno... Nekiai, jūs nepagalvokit, aš nesu iš kas turtingos klaunų šeimos. Nes mes visi tai 14, taip, nu, 14-15, kai humor klubas atsirado per teliką, tik tada sužinojom, kas tas per dalykas yra iš viso. Jo, turėt Lidską pamačiau pirmą kartą. Aš humoro klubą, aš pavyzdžiui, tiek esu mažas, kad aš humoro klubą ne per teliką mačiau, o jau YouTube į keltą. Aš jau žiūrėjau YouTube į... Ne, tipo... Ir jaučiu, iš pradžių ne iš humorio klubo sužinojai tos žmonės. Ne, mačiau tą video, kur Cutleris per mašiną įdėt bando ir galo prasiskirti. Labas reklamą man atsieto, ne? Kažkas ten buvo. Ne, tipo, aš tiesiog, aš labai daug, pavyzdžiui, Vaidotas, koks nors pradėjo kur, tipo, man buvo 11-12 metų. Ir jo tas kūriamas turinys, jis tobuliausiai, jis buvo labai jokingas mano amžiu, ten kaimietis ieško žmonos tas video, ten kaimo policija, O tu turi bendramžių draugų? Klausimas būtų, ar iš vis draugų turiu. Lietuvoj. Tai jo. Tai Q Sad Music. O kas yra, what the fuck? Ne. kur draugų neturim. Kur atrodo, kad jis tą klausimą laikė visą podcastą. ne, atrodo, tiesiog. Tiesiog paklausi, kiek follow ir tada pasilink ir būtų, o kiek draugų. ne, kiek tikrų draugų. Ne, o kiek, pavyzdžiui, dabar parašytum, kad turi pagalbos? Jo. Ir kiek, žiūri taip. Kiek atvažiuos? Lavonas, kas, žinai, ne, tikri draugai. Čia jau, žinai. Ne, čia tiesiog dėl to, kad stand-up'e nelabai yra daug labai jaunų žmonių, tai čia yra dėl to. Mes tiesiog hangout'e, kas dar yra? Aš, blėt, nežinau jau nieko. Vovas jaunas yra. Kiek jie metų? Blėt, Vanilo, kiek metų tėra dar? Vanilo, jie. Jie, bet jis jau senis, kai tu žinai, kai jie. Komedijos metais jis yra senis. Jo. 99 jisai, ne? Čia. Yeah. Man Vanilo yra per visą gyvenimą pasakęs du žodžius, bet yra kalbėjęs su manim kokias 2 valandas, kai jis visą laiką, prieina ir buvo, ne, tas Simon. Ir aš tiesiog sėžiu. Longest running gag. Šiaip iš tikrųjų, Vanilo dabar nuoja programai tiek gerų bitų turi pizdą. Nesveikas. Ta prasme, šiaip... Man jau Emilis pasakoja apie šitą, neperpasakoja bairį, bet pasakoja. Aš vien dėl Vanilos eičiau mokėčiau visą mūsų programą vien dėl jo tiesiog pamatyti. O kas įkvėpė tą plakatą jūsų, bet čia ne Beatlai pas jūs, ne? Ten turėjo kitai būti, atrodo. A jūs negalvojat, kad tas plakatas nėra labai good picture? Čia tas senas jų komandas. Reikti gal nuimti. Jo per kameras nesima. Tai tada jo ten nėra. Tai tada čia... Tapinas parašys postą, tai kad reikia nuimti šitą, demontuot. Jonas Omanas rašys. Jo. Aš tiesiog stengiuosi tą faktą ignoruoti, kad mes tokį dizainą turėjom. Šia net pavadinimą, blėt, ignoruosiu. Gerai, aš... Parodik tą tatuiruotą, kai pasidarėjai. Per nugarą visą. Saulė, žengai. Mes šiandien su Mantu kalbėjom... Tai mes taip pat turim tatuiruočių ir galvom, kokia tau tiktų tatuiruoti ir aš supratau, kad jokia. Mokus, kuriam neįmanoma būtų padaryti. Aš galiu daryti tatuiruotis tik ant rankų, nes jos vienintelės nesikeičia pas mane. Aš įsivaizduoju tave su tuo Duffmanu iš Simpsonų. Įsivaizduoju, jeigu aš dabar pasidėčiau veido tatuiruotę, kaip blogai būtų. Čia jau blogiausias sprendimas gyvenime. Bet aš jau... Tysono tokio ir per visą veidą. Aš rodom, kai aš pagiriu Tailandę. Tipo, tas tatuškės veido. Bet turi visą, always tire, ten tipo... Vėlą. Jo, vėlą Jėzus turi pasiūrėti. Aš neturiu tos ūsų, barzdos ir to viso nuvaibo, to bomžo tokio, kuriam tinka labai, nes jis turi dar pat kitų ir dachuja. Tu ir čia būtum ne reperio, o to Vilniaus Tysono gatvė. Post Malone, ką skiria, tipo, nuo Tysono, tai realiai, kad Post Malone, tavo jis turtingas, jis jau... Jis moka, jis yra talentingas, turtingas. Čia jis ekspresyvus yra, Tysonas nesveikas.
Tai čia skirtumas toks. Ir man tas pats, aš pažiūrėjau to tiruotę, aš man sakytų, jau pizda, viskas. Jau, blėt, šarabanai atsis, mes jiems sakėm negert. Mes jiems sakėm, nustok Antanai, jeigu, kol nepervėlų. Jeigu vietoj aš rūdėtum nuo skarbės tos, kur atlaužia čia, žinai. Būtą iš šito tiruočiau čia. Čia ne čia du bokalus, kad kai verčiau prisipildytų. Žinai, kiti darasi vardus tipo savo panų, tai pas kislekas Stella. Stella, švyturys. Bet čia toks white trash paketas yra. Man daryti statuiruotės yra čia. Nu. Bet įsipis savo šuns vardą. Ne. Pradėtų man tai pristaryti turuočių seniai. Man klausimas, kodėl? Jis yra didelis žmonių. Jis ilgai neturėjo ir tada... davai, nacho. Atrodo, kad išsiskyręs buvo, iš esu, žinai, kai... Atrodo, tai iš tėvų namų, kad tik išėjo, ir tatuiruotės pradėjo. Neturi, pana paliko ir, byla, ne byla, nachui. Kai, davai. Ne, man tiesiog... Na, rašo kažkokį skriptą pasakyti. Žemšūtą. Aš jį paminu pačioj pradžioj, kad tu sakydavai. Šiaip man tas labai ilgai dvėjojo, bet tu labai seniai norėdavai, tik kalbėdavai, kad, sakai, būtų zaibys, bet, blėt, sakai, gal, tipo, ne, ir toks... Paminu, bet kaip pasidaryti, žiūrėjau, patiko. Taip, man tiesiog netinka. Aš laukiu, man kol papai labiau užausia, aš po papais pasidarysiu. Jis atyla tą? Jo, jo. Biblijos studentą. Kad matytus tik kaip pakeliu. Ne, mano tramp stamps. Po papais pasirašys always tyrants. Bet jaučiu prekaitas nutrins rašalą, blė, po ilgą laiką. Išsilės, jo. Jisai bus tas, kur jie pradeda daryti ir žinot, kur tai papradeda žmonės ten žiauriai, kur negali. Ne, skausmą pakęsti. Jis daras, kad labiausiai skauda šonkūlių. Ir pat alergizuoja, baisi. Apuliuot pradeda. Pas jo du mėnesius gys. Visą laiką tepaliukais reikės tepti ir viską. Aš labai jautriodo. Man kai sako, kad ant šonkūlių labiausiai skauda, tai aš tapai. O! Čia tas žinomas žmogus iš televizijos. Trečias žinomiausias Mantas. Atei! Aš šitą gerbiu labai dėl to, kad tipo, man labai nepatinka tas tatuškių minimalistinė mada, ta tokia, kur, žinai, kur... Tai va pas man, bet vienos... visos kūnas. Ne, nu, bet tiesiog jisai tipo, pradėjo daryti tatuiruotės, darė normaliai. Tu pasidarai kiek? Kokius 4? Jo. Tai čia yra, nu, man žinai, kur, tipo, kur širdėlė tokia, aš norėjau pabandyti, gal man patiks. Jo. Man va tas ne, nu, tipo, committing, nu, jeigu nori tatuiruotis, im tatuiruotis. Aš visą laiką sakydavau, žinai, būna tie žmonės. Aš noriu, gal vyšinti. Dabar mažiau, mažiau populiarių, bet seniau būdavo, kai tas linijas pasidarė. Nachui tu linijas, tu turi, blė, tai geometrijos fanas tiesiog. Seni man taip tiesioji, va. Sveiki, man užleisti vietoj. Nedas apšildė tiesiog Bartuševičių dabar. Ačiū, labai tau. Pradėdam podcastą. Įdėsim ant thumbnail'o, man tai atsitikė. Kaip nuvaro. Bet rimtai, ateik dar biškį pabūk, kad ant thumbnail'o įdėtume normaliai. Rokelį jau matės kamerai? Čia kaip, kai filmuose būna, kur Tomas Kriuzas suvaidina, kur nušauna į tiesiog. Kaip buvo tas Jim Carrey ofise. John Depp tas pats buvo morotas, kuris vienoj scenai nusifilmavo ir jį plakatą įdėjo. Ir tada priešyko ant lovos jo žmona buvo. O jūs sakai teismą, kiek nors žiūrit, nes aš šiandien tada ir jau kaldu. Aš pradžiai sėkiau. Jo, žiūrėjau. O jis jau baigęs? Dabar jau ją klausė. Mačiau, jinai pasakoja apie... Apie kokį filmą? Ne... Apie kažkokiam filmą, kur Aquaman'e ant jo, ir sakė, kad jai sumenkino vaidmenį dėl šito skandalo, man atrodo. Aš antraštį mačiau. Superherojų filmą vaidinį, tu galvoji, kad vaidmenį turi kažkokį... Kad tu vaidini Aquaman'o filmą, čia sumenkinimas. Tu undinę vaidinį. Jo. Tas žmogus superherojus, jis vandenį gyvena. Oho, kas jis, blėt, vešlys? Tai vienu galėtis ir į salą išlipti. Yra greit plaukti. Oho, man nereikia ilgai kvepot zaibys, patie vaitulika gali užžeiti. Aš nieko, kas būtų kislekas superherojus, tai... Pachmamenas būtų. Visą laiką galvą skauda ir nuo ryškios šviesos galiu apsivemti. Tavo super gali yra, kad alaus šalime, alaus nesivaiginė. Tau trūksta vieną alaus iki laimės visą laiką. Siurbi visą laiką. Čia, kur visą laiką norėdot, pamenat, būdo tas nors, kai norėčiau turėti piniginę, kur pinigai nesibaigia nieką. Tai aš norėčiau skarbę turėti tokią. Tavo svajonė yra vert 200 eurų. Slegis, paprastas žmogus. Man daug nereikia. Tiesiog išvešk mane į užsienį ir duok alaus ir viskas.
o jūs mokat jam pinigais ar alumą? Aš visą laiką šitą norėjau. Pirmi du metai tenai buvo. Nepasakysiu, į kurią pusę pasikeitė, bet... aš jau koks rockstaras būčiau, nuobadžiausias būčiau žmogus tiesiog. Kur ateina ir, o, jis gyvena šitam viešbutį ir niekad neišėjim, tiesiog pamyšo prie langą, nes iki tolėto toliai. Žinai, taip, kai tu pasakai apie Beatles, ne, kur čia gyvena šitam name. Tai apie tave lygiai, tai būtų, va šitam name kistekas, o ką darė, nieko. Tau siūlytų varyti su kokiu Joe Roganu, kokiu DMT varyti bandyti ir tu tiesiog savo Airbnb už šiam, už 8 eurų pražiūrėtum pro langą ir alų gertum. Jis tiesiog DMT valgytų ir aš alų gerčiu. Tu būtum pažymiausias, nuobodžiausias žmogus. Jo. Aš net nenorėjau būti. Ne, taip gavos. Ir paskui sakytum, slik tą, tai ko tas pradėjo, nebekvies, ne? Stengo pasako ir sako, tipo, o čia stand-up'as, čia labai sunku daryti. Ne, sako, aš tiesiog einu, pasakoju ir viskas, sako, jam tai pasirodymą atėjo žmojas, o čia daug naujo materialo, sako, jo, atsiminiau ką tik. aš nenoriu sakyt, kad sunku yra stand-up, nes aš nenoriu nusiūs netinkamą žinutę, paprasta tiesiog, tai aš būčiau tas nabodų žmogus, jeigu kad nors iš populiariečių tiesiog būtų. Taip, aš taip pat galvoju, aš irgi žiauri nabodus esu žmogus. Jo. Nėra jokios asmenybės, aš nieko. Bet tau būna, su laiku tu pradėsi supras, kodėl žmonės ar ten nekviečia kažkur ir taip... Ne, bet man tu atsidėmėsi dabar nori tiesiog. Tu dabar ne, nori, ne, kad tu mes tau nebesvaig, glostytumėm ne, tavo didelę nugarą. Ne, dabar šiaip pažiūrėsi iš šono, kai man tik tavo gyvenimas. Nu, taip rimtai, tu taip tu ir... Tu iš sporto nieko nėra. Viskas. Ne, bet žiūrėk, tu... Oho, eik tu savo. Turi podcastą, komikus. Jis dabar gyrėt man tu tiesiog. Ne, aš vardinu, ką jis daro. Aš turiu vienį, kad mes nematome, bet iš šono tavo gyvenimas. Viskas prieš akį. Į tave eina, su tavim į pasimatymą eina panas, kurios nekalba viena kalba su tavim. Pasimatymą panas, kurios nuo karo pabėgo. Jos yra pasiruošusi su tavim kalbėti per Google vertėją. Ir tu galvoji, kad ne, gal aš nežinau. Panas, o tu bandėjai jums ir... Panas neina sabičiasi pasimatymus, nes antakiai nepatinka kokia nors. Aš prileidau tą dalį, kur mane bandėt pagos, bet okei. Ne, šlekas, tai žinai, sąjai. Jau taip pat yra melodų. Jis sako, kaip aš neįdomiai gyvenu, mes jo. Dar vis reikino man to, kaip tu neįdomiai gyvenu. Aš neįsitikau, tipo, kuris sakė, man tu čia yra tipo komplimento priešimas, čia yra brenda, kai tu jau viskas susiprenti su savim. Įdomiausias dalykas, kad tu matai tapina kasdien. Jo, mano įdomiausias dalykas apie mane tiesiog, kad aš sutinku įdomesnių žmonės. Kartais nežinai, kokio alų. Nežinau, ar iš vis gersiu, ar alų, ar vyną. Įdomiausi dalykai apie mane yra tiesiog kiti žmonės, net ne aš tiesiog. Jo, bet tu sugebi kažkaip sugeneruoti tas mintis ir pateikti jas. Tik ant popieriaus kartais. Tu sugebi įvardyti, tik kiti nesugebi įvardyti. Nu? Jo, bet čia yra tiesiog gėdos trūkumas. Čia auglymo problema, aš įvardinčiau, ne talentas. Ir po to, kai tu bandai pasakot kažką iš savo gyvenimo, nieko nėra. Jo. Nieko visiškai nėra. Jei, man tai, o kas gyvena įdomu gyvenimo tada? Kano gyvenimo tu norėtum? Nes man atrodo, kad aš nesakau, kad aš norėčiau to gyvenimo, bet nu, blėt, tikrai... Stuartas Lytlis. Kur turite prezentaciją pasiruošęs, aš žinojau, kad paklausiu. Jisai važinėja riedlentę, maža mašina, turi draugus, kurie yra žmonės. Tas uodas iš bitės filmo, kur... Man atrodo, tiesiog labai nerealistis expectations, ir tada būna toks, o ne. Tai tiesiog... Ne, visaik, nėra taip. Tu darai, kas tau patinka gyvenime. Tu iš to gyveni. Nepasiduok. Man daug dalykų, kas patinka. Dar visai nėra, kad tik dirbi, kas patinka, bet tu ir laisvalaikiai. Nu. Viskas bus gerai. Ja. Ko tu dabar iš karti jau čia? Ei, tu darai gyvenime, ką nori. Paploja, man tai išdai. Baigiu. Ne, baigiu podcast. Ne, dar pasakom po komplimentus. Visi komentarius, man tai jau čia, man tai, tu maladės. Visi parašo, man tai po komplimentą. Rašykite masmeniškai, nes jeigu tai neprivers atsikratyti jo, tai aš nežinau, kas tad. Gerai, taip. Taip, ir visi parašykit man tai, koks jis yra didelis ir gražus vyras. Komentuokit man tai, laikykis tu stiprius, mes tave mylim, nieko tokio, kad iš Gargždų. Mes negalim pasirinkti vietos, kur gimėm, viskas okei.
Reskit jo namą per Google Maps, nuėkit ten. Atsisukit tą epizodą. Kažkoks bižas sugebėjo tą kaleidoskopą, kur buvo išdėjęs. Jis padarė, tu gal nematėjai, ar matėjai tada. Mes radom į hatą, taip per Google ten žodžiu. Mes žaidėm tą geogesterį. Ir jis tiesiog, tipo, už viską ten sumaišė, kai nesimarytų, ten tokį padarė kaip kaleidoskopą ir čivakas iš stulpo, ne? Jo, sako, žinau, kur tu gyveni per stulpą, pamačiau. Ten kampukas matėsi. O jums nebūna to, kur jūs patys atpažįstat, pavyzdžiui, kas nors įsikelia story, ir tu, tipo, tiesiog atpažįstin, tipo, pavyzdžiui, tu, jeigu iš Vilniaus nebūtų matai story, ir biškį creepy jauties. Jo. Bet, tipo, tu nerašai, žinau, kur gyveni, bet tiesiog būrin toks... Aš tai aš žinau, kur tu ką tik buvai. Jo. Aš šitą bordiūrą atpažįstu, čia ir prie technologų, ir, tipo, jo. Per tą vietą žiūri tos langus. Nu, jis tiesiog atreplain, tiesiog, nice. Jo. O kodėl... Čia yra ta vieta, kur aš žinau tiesiog. Žinom, kur gyvenintų. Yeah. Dar man atrodo, jūsų namo durų kodas toks pat, kaip buvo ir man. Ne, dabar jau keista, miškiai yra. Nelaikykit rakto pakilimu. Ir šūnį pamaitinti reikia. A pasis ir jeigu pakeli rankiną ir pastumė, atsidaro duris. Ne. Ir netrašo nieko. Nes nelabai vilinai. Pas mus spintelės namie panašios. Aš nekėliu spintelę fotkį. Žinai, ta, kur bandai regleiti su kodors, pas tavi irgi šiukšlėdė, žiūrėjau, pakreuk. Čia Žilvinas yra visą laiką, blėt, kai man istorijas replainą, aš jo nesuprantu. Na, ne, aš įkeliu kažką, jisai kažką. Tai čia vat, taip vat gali būti Žilvinai, kur tu saugia žmogus. O kas čia per bairis yra per kunkiamas, aš nesuprantu. Koks? Jį nufotkina random dalyką ir parašo per kunkiamas. Nežinau, jam 30 metų, nieks nežino, jis vienas žino šitą. Bet aš jo personažą apibūdinčiau 30. Žilvinai testas dar jau šitą, nustok būt keistas. Ką jisai yra? Jisai 30, biochemikas, jis gamina vaistus. Labai surelius. Jo, akivaizdu, kad jis ne tik gamina vaistus, blėt. O ir dar negeria jų, kurie jam priklauso. Jis sakta, tik negamina. Šiandien išbandėm naujus vaistus ir žiūri tašką vieną viską. Jo, bet jis turi tą tokį, jisai tarp komikų, kai sėdėm upe, Maikis gilina visą laiką. Man žiauri jėkingas yra. Kaip tamsta, kai buvo mes, jis talsus myžo visą laiką. Jėkingas jie, taip. Aš jėkingas. Aš pripažįsiu, jis labai jėkingas. Jis šiaip labai jėkingas, bet aš visą laiką jėkiuosi. Jis atvarė dabar į Linavą, prieš mūsų pasirodymą, man padavė iš, tiesiog atnešė iš Lidlo Sprite'o to, nu, tipo Lidlo Sprite'o, padavė ir sako, va, čia tau atnešiau. Ir nuėjo, nu, tipo... Jis yra toks charakteris. Va, Grimalis, ko tu neturi žinot. Va, matai, va, Žilinas turi charakterį. Tu irgi turi charakterį. Koks, blėt? Fainas. Nėra. Fainas. Gerai, baigiam podcast. Toks super. Tu esi labai, tu atrodai, kad tu galėtum labai stipriai apkabinti ką nors. Tu atrodai labai šiandien. Aš tai stipriai apgabinsiu, mamas. Paskutinį kartą. Aš manau, kad aš spėčiau apibėgti aplink stalo, kol tvaris pagriebs. Blėt, žinai, kaip tu. Kaip greitai. Bėgimas yra jo, stipriai. Žinau, brandinį dabar tą. Tu jau būtų duėtum iki čia, aš tik tada galvą pakelčiau. Gerai, ačiū, kas klausė, kas žiūrėjot, following Neda TikTok'e, Instagram'e. Ne, TikTok'e, tai žinai, YouTube ir Instagram'e. Dėkui. Neda Zimantas, jį ką... Following TikTok'e, įrodykit vaikams savo, jiem labai patys. Taip, jeigu norite, kad jų momenėliai įduptų, tada... Jaunas, jų niekada nesusibrestų, tai... Jeigu turi 20 eurų, samdykit Nedai, bet ką gali... Vaikų gimtadienį, gimtadienį festivaliai... Vaikų gimtadienį, žolės pjovimas... Įmonės baliai, dar magijos triukų galiu padaryti. Jeigu norite atgaminti santykius su savo vaikais, parodykit Nedo video. Taip, jeigu susipykot su mergina... Nerodykit tada Nedo video. Atbaidyt paukščius, atbaidyt kitus žmonės. Kaliausia galiu padirbti pas jumis kaime. Jeigu reikia kamuolį išmušti, kur... Iš aukštai paimt kažką. Jeigu užtrigo, nešaukit ginčo, aš išmušiu. Taip, viskas gerai. Taip. Ačiū kie. Ačiū iki.